Oi, ta Asta Pilipaitė. Ką tu apie ją sakėjai prieš podcastą, palauk? Aš sakau, nemeluosiu. Jaudini. O ką? Okay. 4-1 ponai. Ir Eurolygos šou tęsiasi, kaip rašė Eurolygos. Stop the count, stop the count. Jūsų antraštė. Stop the count, sakai, ne? Jonai, buvai vakar pirmą kartą užsukęs ir į Žalgirio areną šį sezoną. Kaip įspūdys? Įspūdys? Brat, žinok, visiškai nemeluodamas, absoliučiai. Mano sena, surambėjusi, nupezusi širdelė pradėjo spurdėt tikrai stipriau, nes tu, kaip sakai, po ilgesnio laiko. Paskutinį kartą, kada aš ten galėjau būti birželį, turbūt. Tu per finalas, turbūt. Jo, tu turėjo būti birželis, tai tikrai smagu, kad ir, kaip žinai, įpranti per telegą žiūrėt, aš visgi esu šalininkas gyvo stebėjimo. Ir ta pati nuvalkio ta žodis atmosfera vakar buvo gana ugninga, Žalgirio fanai pagavę bangelą yra iš esmės, lyginant su kai kuriom prieš tai buvusiam rungtynėm, nesakau, kad tai yra Belgradas, nesakau, kad tai yra net ir Vilnius, bet tikrai momentais triukšmo lygis viršijo įprastas Žalgirio arenos triukšmo bangas. A? Nors Sūlė sakė, kad užmigo antroje pusėje arena, kas irgi natūralu yra. Tiesa. Ir komanda užmigo. Irgi, realiai bet... ir mum, aš tai man tai buvo realiai nebeįdomu, kažkiek net vienu metu fokusas nusimušė tikrai nuo rungtynių, kai tu žiūri, kad nu, Žalgiris daro, ką nori, ir tu žiūri, galvoji, kokia čia reikės turinį gaminti. Kad čia net nelabai, ta prasme, vieną kasą viskas, kaip sako Dainis Navickas. Nu, aš vakar išeidamas iš ofiso mūsų kolegos taip paklausiau, žinai, sakau, kaip tu galvoji, kiek čia bus, aš sakau 20. Kolega nesitifikuotas? Sako 30, čia net nėra ką kalbėti. Ir taip 12 rungtynių minutę žiūrau į tą švieslentę, 32-7 ir kažkoks toks keistas jausmas apimė mane. Odedas Katašas po rungtynių verkšleno ir bent kelis kartus, taip skaičiavau, tris kart tiesiogiai, dar kelis kartus per aplinkui, tai tokius 5-6 kartus užfiksavau, kaip jisai dėjoja dėl to, kad neturi Roko Jokubaičio, Tamiro Blato. Nepaminėjo Veinieno Gabrielio, kalbėjo apie gynėjus, dar teoriškai jie galėtų turėti ir Veinieną Gabrielį, bet jisai nežaidžia apskritai dar šį sezoną. Taip, tai yra tiesa, jų problemos tikrai yra. Kita vertus, reikia žiūrėti tiesai į akis, kaip Makabis pradėjo tas rungtynės, ne? Kiek buvo situacijų, kur, tarkim, ten Di Bartolomeo įsikeičia su Laurinu Biručiu, niekas neteina į pagalbą, kur Žalgiris virina laisvus trajakus, kur Žalgiris startuoja pirmam kelni 26-7 ir Žalgiriui užtenka 3 ar 4 komandinių pražangų per visą kelį, net į bonusą neįėjo, kad Makabis surinktų vos 7 taškus. Ja, pirmo kelnio galia buvo, aš irgi pasižymėjau, 2 komandinės, kur Žalgiris galėjo dar 2 naudot paskutiniam sekundėm, nes tiesiog toks polimas buvo negresyvus. Taip, tai vat Makabio intensyvumas polime irgi toks išraiškingas. Antram kelnį Makabis irgi praleidžia taškus, gauna 25 taškais jau vienu metu, patys sugeba pirmą komandinę pražangą užsidirbti 7 kelnio minutę apie gynybos intensyvumą Makabio šnekant. Tai galvoju, kad ponas Katašas jis turbūt turėtų ne tik tai žiūrėti į tas tokias, žinai, formales netektis, ko mes neturim. Aš labai gerai suprantu Izraelio situaciją, labai gerai suprantu šiuo metu, nu, grubiai pasakysiu, bet bomžo statusą turi Tel Avivo Makabi, tai yra be pastovios gyvenamosios vietos klubas Eurolygoje. Taip yra, tokie laikai, karas neleidžia Makabiui turėti namų, neleidžia turėti normalių treniruočių. Tai apie tai aš kalbėčiau jo vietoje šiek tiek, sakyčiau, netgi gal drąsiau, taip pabrėžčiau, negu tas netektis, nes Makabis nežaidė to įprasto eurolyginio krepšinio pirmoji daly, kas kainavo jiems pergalę. Apie Žalgirio indėlį šitą pergalę mes čia pakalbėsim atskirai. Aš tik tai į Katašo tos pasisakymus norėjau sureaguoti. Kad čia ne apie tuos du žaidėjus, čia ko gero labiau apie jų pačių indėlį. Apie visą komandą, nes jo. Aš tą patį mačiau komentaruose, kur social'e mes turėjom po 2 kilnių įsikėlę. Postus tai irgi turbūt Izraelio ar Makabi fanai komentuoja, nu, kad čia mes žaidžiam su savo trečia komanda. Nu, taip, jūs neturit tų kelių žaidėjų, bet ar tikrai be tų kelių žaidėjų čia yra trečia komanda? Ne, čia yra jūsų šių metų realybė tokia komanda. Jinai aišku bus geresnė, kai tie žaidėjai pasijungs, bet mes kalbėjom prieš sezoną, galbūt jie ir paneigs, bet man jie prieš sezoną atrodo komandai, kurią nereikėtų pernelyg tikėti ir kažko čia laukti ir galvoti, kad mes kažkas bus. Mes dėjom reitingį gal 14 vietą jos, ne? Kažkas bet dažnai dar Loidas buvo kartu. Ja. Dar buvo Loidas. Ja. Ir šiaip, kai tavo netektis yra Tamir Blat, taip jis žaidžia labai gerai, bet na, kitų ankstesnių Makabio sezono kontekste, kas yra Tamiras Blatas? 3 kart nieko. Bet jis ką, jis uždėjo? Pirmą turą tik uždėjo, įspūdingo, paskui jis prieš Manaką, 6 taškai, Stambulas, sakė, 4.
14 ir Partizanas 10. Tai toks nėra, kad čia labai toks bus didžiulis tas postumis, kuris buvo pirmos rungtynėse. Kaip žiūrėsit, tai yra Tamiras Blatas. Galų gale tai, Tamiras tai nėra Blatas. Lorenzo Braunas, tai nėra Veidas Boldvinas. Čia gal labiau, jau Makabis, kai ilgis į Roko Jokubaičio ir Tamiro Blato, tai kalba apie Makabį apskritai lygį, vat apie ką tu šneki šį sezoną, žinai. Man tai apskritai, kaip tu sakai, gaila, šiaip gaila Makabio antras sezonas be sirgalių, be pastovios gyvenamosios vietos, tada tave drasko jau nuo sezono pradžios, buvo aišku vėl ta siaubinga ataka, Izraelį, tada Lloydas palieko komandą, tada aš įsivaizduoju, kaip ir Rokas sakė, Žalgiris tikrino ir kokios Roko nuotaikos, ar jisai norėtų išvykti, tai aš nebejoju, kad ten pusė turbūt žaidėjų yra tikrinami, ką jie galvoja, kaip jie masto, tas fokusas nusimušęs, tikrai ne vien tik tai į krepšinį susikoncentravę tie žmonės, Katašo veidas, žinai, koridoriui žiūri, nu, labai tokio liūdėse persmelta komanda ir tikrai ne apie krepšinį kol kas jie gyvena, tai bet ką daryti tada Eurolygai, kaip mes irgi prieš, man atrodo, prieš sezoną diskutavom, ką daryti Eurolygai su tokia komanda, ar kažkos taigi pakeis, paimti iš Europos taurės dvi komandas, ar toliau gyventi su tokiu Makabiu, kur realiai viskas yra ant plonos linijos, antras sezonas be sirgalių tam pačiam Belgrade, nors ir galbūt, jeigu gera būtų ta tokia, sakym, kažkoks pasistumėjimas, tu galėtum įsileistų sirgalių, kažkoks būtų bent džiaugsmas, tu dabar esi prašalaitis, vienišas ir kuriam tu realiai rūpi tik tai viešoje erdvėje kažką. Bet aš ir nesuprantu to žaidimo Belgrade be žiūrovų. Kok, nuvažiuoja Makabis į kitą Belgrado areną žaisti išvykoje, nu čia dar to nebuvo, bet bus ar ne su Zvezda arba su Partizanu, ir ten žiūrovai gali būti. Atvažiuoja į savo pionierių tam pačiam mieste, ir čia žiūrovai negali būti dėl ko. Čia tai nebijoju, kad saugumas pasikeičia kažkoks. Su vis tiek su rekomendacijom turbūt remiasi, tai tu negali iš to atmesti, bet kad žinai, bet tos rekomendacijos tada galiotų ir didžiojoje arenoje, o didžiojoje arenoje tada galima ateiti, netgi dar daugiau žmonių iš to negalima. Čia toks turbūt, kur irgi darom, nes taip reikia, nes čia saugumas, bet logikos tame aš nematau jokios. Nu gerai, Makabis Makabio, bet kaip pat Žalgiris pradėjo rungtynės, tai iš esmės per pirmas porą minučių pasiklojo pamatą pergalei. 12-0. 12-0, draugai, mano mėly kolegos, bičiuliai ir artimieji, startuoja Kauno Žalgiris ir prie to daugiausiai prisideda, sakyčiau, du žmonės, Ignas Brazdeikis ir Dovydas Giedraitis, kas buvo dėl Igno Brazdeikio man net šiek tiek netikėta, nes jo, jisai pataikė porą tritaškių, toj atkarpoj 12-0, bet jo buvo du čerdžai gynyboje, jis du kartus išprovokavo pražangas puolime, gerai užsimdamas poziciją, pirmą kartą šiek tiek net pavaidindamas ten prieš Sorkiną, atrodo. Kovojant dėl gamulio aukštas, kažkuris nustumė, gali būti Sorkiną. Tai ten pavaidino kitą kartą tiesiog, man atrodo, kad ten buvo pražanga gynyboje šiaip, nes jisai dėjo tokį žingsniuką į šoną. Buvo. Puolančio Makabi žaidėjo dvi žingsnio metu, bet kuriuo atveju du čerdžai, du trajakai, Ignas Brazdeikis. Trajakas vienas ir prasiveržimas buvo, 5 taškai jo buvo. Taip, ja. Atkarpoji 12-0. Tai atkarpoji, 12-0. Trajakus jis sudino. Ne, buvo trajakas ir prasiveržimas, toks sunkus išėjimas į kontaktą. Tradicinis sėkintas prasiveržimas. Labai sunkus prasiveržimas. Okay. Paskui dar jis du kartus nusimėtė tritaškių, Giedraičio tritaškių ir Ulanovo. Taip, Ulanovo ten tapo tas 15-3. Jo. Tai jo, kaip ir sakai, nu, fantastinė atkarpa Igno, kur vėl po Italijos, žinai, čia ir viešoje, ir dviejai, galbūt labiau komentatorių. Tarp komentatorių, čia tai jau ta Igna jau čia viskas ir pas mus pliusuose, čia jau jį parduot, paleist, ką daryt, taip toliau. Ateina ta kita savaitė, toksai startas, solidus, užtikrintas, ypatingai gynybui, kuris šio daug tikisi trinkėrį, daugiau tikisi, negu jisai davė iki šiol, ir staiga tu vėl turi žaidėją, kuris gali šitam lygį žaist. Tai toj Eurolygoje viskas nuo savaitės iki savaitės. Vieną savaitę tu esi, vat, ant pardavimo, kitą savaitę tu esi herojus, praeis kitą savaitę, vėl kažkas bus, tai mes taip gyvenam nuo savaitės iki savaitės. Bet tik norėtas iš Igno tokio pastovumo, nes jisai okei padaro tokį gerą startą, tikrai įspūdingas startas vien iš jo pusės, bet tada paskui kitoj rungtynių daly jisai nublanksta ir vėl tie lipimai medį, kai tau nebepasiseka labiau krenta į akį, kai susimeta viskas tvarkoja mūsų Ignas, čia lip per galvą, tik susimės savo tos metimus, nes tai yra Ignas, bet paskui tie lipimai prieš aukštą ūgius, tos pražangos kelias irgi tokias, kur matos trinkėrė veda iš proto ir norėtas iš jo pastovumo, ką savo tuo griežtumu trinkėrė bando išprašyti, išsireikalauti iš Igno, kad tas šaltas protas nu išliktų ilgesnį laiką nei tas 5 minutės pradžioj. Šiaip ką tu va dabar apie Brazdeikį pasakėjai, kad vienoj daly va toj pergalingoj
pradžios atkarpoje, kurį sukūrė pamatą Žalgiriui Brazdeikis, buvo super, o po to nublanko labai gerai rodo plius minus rodiklis. Tu įsivaizduok, Brazdeikis žaidė rungtynių pradžioje starto penkete ir buvo vienas iš didžiausio Žalgirio pranašumo architektų, jam esant aikštelėje, bet jo plius minus rungtynių yra minus vienas. Tai reiškia, kad antroji daly jisai buvo ir tuo pačiu tam penkete, kuris Žalgiriui buvo pats nuostolingiausias, nes nu, Žalgiris turi praktiškai visi Žalgirio krepšininkai plius minus rodikliuose yra pliusiniai ir netgi stipriai. Ir tarp minusinių yra tik Smailagičius, čia plius minus, Brazdeikis ir Lukutis, Lekavičius, viskas. Šiaip, vat užsiminė, žinai, apie Brazdeikio tuos tipinius prasiveržimus, firminius prasiveržimus. Dar aišku, ankstis sezono stadijoje, bet pažiūrėjau, kas Eurolygui pirmauja pagal prasiveržimus visas sąrašiukas, tai tarp 10 žaidėjų Brazdeikis, aišku, patenka, čia nieko keisto, bet jisai išsiskiria tarp tų 10 žaidėjų kaip didžiausias kūnas be konkurencijos, visi kiti yra mažiukai, ir tarp tų mažiukų yra įsitaisęs ir Dovydas Giedraitis. Pagal prasiveržimus, du Žalgirio žaidėjai yra top 6 Eurolygoj. Jop, šikmai. Tai yra dalykas, kurį turbūt treneriai nori turėti savo komandose, nes tie prasiveržimai, jie plėšo gynybas, jie atveria erdvės kitiem. Giedraitis per rungtynės turi 3,4 prasiveržimo, kurie baigėsi metimu. Yra 5 Eurolygoj, Brazdeikis yra 6, 3,2 prasiveržimo. Ir čia tiesiog suprasti, kokioj kompanijoje jie yra. Pirmauja Šorcas, be konkurencijos, labai stipriai daugiausiai prasiveržimų su metimais. Tada Nanas, Gosas, Kordinė, Giedraitis, Brazdeikis, Peris Ly, Teo Maledonas, Kampaco, Loidas. Toks dešimtukas. Mhm. Visi galim sakyti elitiniai gynėjai. Biški pavardės. Ar ne, tokios pavardės. Kaip sakė broliai Lavrinovičiai, biški pavardės. Biški pavardės. Ir šitų pavardžių fone, vat per patį viduriuką, 5-6 vieta, Giedraitis, Brazdeikis. Kaip čia jie netinka? Giedraitis, okei. Giedraitis, okei, įsiterpia dabar, bet apie Brazdeikį dar, kai mes galvojam, kad mums tie lipimai per didesnį varžovą, per aukštesnį varžovą, mums, nu, iškart kryto jakį, kad važiavo Brazdeikis. Ir čia šitas nepasikeis. Pasikeis tik turi jo skaitimas, kas kažkiek ir va matosi vakar, 4 rezultatyvus perdavimai, tie nusimetimai yra tai, ko reikia. Reikia protingų nusimetimų, vakar 4 asistai viena klaida. Bet tie lipimai matosi čia visiškai, jo duona ir jis nieko nebijo, jis tapsime, lips per suklis, gaus per galvą, bet jisai lips ir šitas bus jau amžinas jo dalykas. Bet žinai, bet tokio žaidėjo kartais reikia, ypatingai rungtynių pabaigose, kai jau tie deriniai būna visiems viskas aišku, kad tu su deriniu dažniausiai rungtynių galo nelaimėsi, tau reikia to žaidėjo, kuris vienas prieš vieną gali apsižaisti, tai tikrai Žalgiris, pasikviesdamas atgal Brazdeikį, žinojo, kad čia yra jo žaidimo stilius. Jis nėra tos galbūt visiškai sistemo žaidėjas, bet jie puikiai žinojo, kad iš jo galima tai gauti. Ir tik tai jo klausimas, kaip jisai atskaitys, kaip jisai kada jis iki galo, kada jisai nusimetinės. Man tai paminėjo dar Dovydą Giedraitį, man jo skaičiukai per šitas vat, 5 rungtynės, apskritai dabar jau galim kažkokias išvadas minimales daryti, taip startas, bet 5 rungtynės jau šiokia tokia imtis, iš kurios galima kažką pasimti. Tai Dovydo Giedraičio skaičiai, aš nežinau, aš spėčiau, kad tai yra istoriniai skaičiai Žalgirį. Aš taip spėčiau, aš negaliu teikti, čia reikėtų kokio Dariaus Garuolio arba Giedriaus Šliko, kad jie tą panalizuotų, bet aš manau, kad tai yra istoriniai skaičiai. Dovydas Giedraitis per 5 šitas rungtynės Eurolygoje tritaškius meta 65% taiklumu, pataikęs 11 metimų iš 17. Čia yra Markus Braun geriausiais laikais sapnuose. Dar ir sapnuose. Tai 5 rungtynės, bet aš tuoj pasakysiu dar, ką noriu paminėti apie šitus skaičius iš fizinės Giedraičio pusės. Per paskutinės 3 rungtynės, tas pergalingas, mes dabar skaičiuojam Žalgirio pergalių seriją iki 3, Prametė Giedraitis vieną. Pataikė 9 tritaškius iš 10. Per šitą seriją Giedraitis tritaškius meta 90% taiklumų. Normalu? Anomalija. Kažkoks visiška. Absurdas. Toliau dvitaškiai, mes sakom, prasiveržimais drasko dešimtukiai yra 14 dvitaškių iš 19, 74% pataikymas. Tu kai matai tokius procentus žmogaus, natūraliai net klausi, tai kiek iš čia tų metimų išmeta, gal daugiau tada jis turėtų dar jų mesti. Kaip Trinkieris sako, Giedraitis turi imtis daugiau iniciatyvos polime. Nu, mes matom, kad net skaičiai patys reikia, dar mes, kas to yra, žmogau, daryk tu, ką nori, su tokiais rodikliais. Kas dar vyksta, nuo jo tos pagalbos nueina, kada, kažin, komandos
pradės keis savo požiūrį į Giedraitį polime iš savo pusės gynyboje. Ta prasme, dar vis įdengia negeriausiai varžovų komandos gynėjai. Jeigu ateis iki to momento, kad Giedraitį pradės dengti geriausiai varžovų komandos gynėjai, čia bus irgi anomalija. Pasiukas biškiai dešinė, ten irgi negerai. Sirvūkai, gal ten biškiai Francisco šalia irgi laksti, žinai, tada jam galės nusimėtinėti, nes turėjo tokį žmogų, kaip sakai, aš irgi dar vat, giliau pasikapščiau pagal tuos catch and shoot, ką Giedraitis labai daug daro, gaudamas tiesiog kamuolį, kai jam nusimeta ir jisai meta. Jis yra ketvirtas Eurolygoje pagal tokius pataikytus metimus, irgi. Pagal tai, catch and shoot, pagal oro metu. Jo, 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 pagal šitų metimų taikumą. Natalijai Bunkiai paaiškino, jinai klauso podcastą. Jo, iš to polę, kad tai pagauni, ispaniškas laisvumas tas. Tai, žinai, čia tie skaičiai, kur kaip tu bevardinsi, kaip bepjaustysi, nu, čia yra elitiniai skaičiai. Ir tik tai klausimas jo, ar komandos pradės jo statyti geriausius savo gynėjus, ar jie tiesiog toliau, nu, duos labiau ant jo pailsėti tiem, kuriam reikia pailsėti, savo komandų lyderiam, kuriam kitoj pusė reikia pailsėti, tikėdamiesi, kad tie skaičiai tiesiog matematinių principų pradės kris žemyn. Dar anomalija dėl Giedraičio yra ta, kad mes kalbam apie žaidėją, kuris duoda tokią didžiulę naudą abiejose aikštelės pusėse. Vat ar norėjau pasakyti, Lukutį, kaip tik kad apie tą fiziškumą sakiau, kai grįžiu, kai tu atari šitie gynyboje, šitie atari gynyboje, Di Bartolomeo matėsi, kaip nervuojasi, jis nieko negali padaryti, trypia tom kuitėm, suka į kairę, į dešinę, Giedraitis neapleidžia gynybinių pozicijų, lygiai taip pat Panteris čia kankinosi. Ir tu šitie atari gynyboje, tu priverti mesti airbolą Di Bartolomeo paskutinę sekundę, ir visiškai airbolą, Ir tu vėliau polime esi toks produktyvus, vienas dalykas. Kitas dalykas, tokiais procentais. Tai man yra du klausimai. Pirmas dalykas, kokio lygio yra fizinis pasiruošimas? Tai čia pagrindinis dalykas. Kaip? Nes apie jo fiziškumą kalbėjom, kad gal jam pritrūks jo gyvenime. Ne, įspūdingas fizinis pasiruošimas. Nes... Dešimtas Euro lygio pagal minučių skaičių. Pagal minutės dešimtas. Ir Žalgiryje, kuriame žmonės žaidžia po 22, 23, čia 29, 30 minučių. Tai atari šitiek turi tokius procentus, tokį rezultatyvumą ir abiejose aikštelės pusės lieki toks produktyvus. Tai pirmas klausimas, kokio tai lygio fizinis pasiruošimas. Antras klausimas, kiek ilgai užteks sveikatas. Aš biškį bijau, tai yra traumingas žmogus. Man net norėtųsi pačiam gal ir Dovidui biškį taip nupirkti spako pono gal ramiai, bišas, nes nu, aš suprantu, kad jis žaidžia karjeros sezoną, dabar hypas maksimalus, jisai užsivedęs, nusiteikęs, žinai, čia kalnus versti, bet bičas yra turėjęs traumų istoriją. Truputį gal norėtųsi, kad Trinkerį jo, nu taip, nenukaitintų labai kaip žvakės prastos Fordo. Jo, mes prieš pasirašant turbūt Žalgirį kontraktą apie šitą kalbėjimą, apie tą traumingumą, apie tas čiurnas, kuris turėjo problemų. Ir žinai, ta gynyba nėra taip, kad tiesiog ta paprasta, kaip sakai, jis įsikandęs, jisai prasileidžia smūgį, tai praeitą zoną, tai nežinau, kiek buvo tų situacijų, kuris į veidų tiesiai į parketą krenta, į šonkaulis, šlaunis, BBD, kaip galva. Matijošaičio valstybiniai numeriai, pasižaidimas BBD. Atsistoja bišas toliau su ta pompa, kurią pajautęs jau gynyboje, jisai nubėga į polimą, vienas trajekėlis, kitas trajekėlis. Ir sakau, jeigu pasižvelgiant dar į tą traumą istoriją, šitam bičiui reikėtų, kad jo nenuvarytų taip greitai, taip staigiai. Ir duok dėvę sveikatas, liaudiškai tariant, nes su tokio minutėm ypatingai Italijoje, kai buvo, jis žaidė per tas dviejas rungtynės 65 minutės, ten per 3 dienas dviejas rungtynės, nu kur nebėra kvapo visiškai, po rungtynių eina jis koridoriai, po to televizinio interviu, nu jisai uždusęs. Ir tu galvoji, kai tu esi uždusęs, aš kai esu uždusęs, man smegenis nebeveikia. Ir tas bičas meta, tai šitaip tos trajekėlius, tokie sprendimai, tų klaidų jisai padaro po 0,8 klaidos. Normalu, per 30 minučių. Žmogus, priminsiu, žaidžia į žaidėjo poziciją, šiaip jau, jeigu ką. Kur buvo tik tai jaunimo lygį no. bandamas daryti žaidėjo. Tai žaidėjo 0,8 klaidos per 30 minučių. Aš sakau, kažkoks tai, nu, anomalija. Skaičiai atrodo netikri, tiesiog penkerios rungtynės. Mes kalbam apie, aš kaip paraleliniam pasaulyje, mes kalbam apie žmogų, kuriam mes ten sakėm, na čia bus labai sunku Dovidui Giedraičiui surasti vietą rotacijoje, vis dėlto Žalgiris tie gynėjų niekada nėra turėjęs, giliausia gynėjų grandis per Žalgirio istoriją, ba, fucking. Oi, bet dviryčia, jūs tai pakeliaujat, aš tai čia užstrigęs esu, bet ir Ispanijos, bet... Italijos, viską klausyti. Teko dabar paskutinį metą? Mes net laiku pakeliaujam, vat, kaip aš mėgstu pasižiūrėti senas rungtynės dažnai, bet vat, Ispanijoje kokia patirtis buvo su mūsų NordVPN-u, tai savo kailiu, savo akytėm, savo rankytėm, savo dupcę, tai patyriau, kas yra geolokacijos keitimas, kai tu nori pažiūrėti tą patį, haha, krepšinį. Ir Eurolygą žiūrėjau todėl, kad NordVPN-e pasidariau, kad aš esu Lietuvoje, tada ten fuk, fuk, fuk subėgio viskas
ten sublikstėjo. Ir aš automatiškai atsidūriau pagal geolokaciją Lietuvoje ir galėjau žiūrėti visą Eurolygą normaliai, kaip ir lietuvišką televiziją. Ir debatus žiūrėjau tuo pat metu, nes tiesiog tą leido daryti, jeigu ne VPN-as, to daryti negali. Kas yra labai gerai? Greitas VPN-as. Greitai suveikia, greitai perkelia, greitai sumėto pėdutės. Jie kaip patys sako greičiausias rinkoje net. Ir aš kiek atsimenu VPN-ą iki, vat, kol atėjo NordVPN-as, tai būtent ir būdavo toksai kažkoks šeidi veikiantis, neveikiantis, tu nežinai, ar tau suveiks, kaip jisai veiks, ar tu dar negausi kažkokio ten dar baisesnio viruso ar kažko. Kai atėjo šitie į rinką, viskas buvo pakelta per ne per vieną kartelę, per tris kartelės aukščiau. Viskas elementariai paprasta, programėliai tau išmeta žemėlapį, tu gali ne tik tai rašydamas šalį, kur nori prie ko prisijungti, bet žemėlapį bakstelti ir tave prijungs prie to šalies. Tai viskas labai paprasta vartotojui Taip. Ir labai aukštam lygyje padaryti. Aišku, turi tą geolokaciją, kai keiti, turi truputį, nu gali aišku, vardiniu būdu pasikei šalis, bet truputį turi išmanyti tą Europos žemėlapį, kad pavyzdžiui nepažymėti Vilnių, ne Rygą, ane? Nu, bent jau atskirti, jeigu nori rankiniu būdu paspausti tą, nu čia gal maža bėda. Dažnai Čia, ką padarė NordVPN'as, tai pakėlė visų tokį technologinį raštingumą. O taip, pasakysiu. O, nu dabar jau pratesk. Dabar tai, jau net kaip sakai, iš pradžių buvo mistika. Kišeniai? Taip. Mistika. Bet paskui tu kažkaip įsibėgėjai, tau įdomus, to žemėlapiukų pažaidi. Pavyzdžiui, žinai, kad sakai, reikia supratimo apie lokacijas ir apie to šalies krepšinį, tarkim. Ne? Mm-hmm. Čempionų lygos rungtynės būna transliuojamas YouTube'ai. Bet kadangi pas mus Lietuvoje transliuoja per televizorių, tai jos neprieinamos viešai. Tu bandai žiūrėti, o kur galėtų būti netransliuojama per televiziją? Mm-hmm. Ten, nežinau, šauni Švedija, Suomija, Norvegija, kažkur į tą Skandinaviją, pažiūriu, kad jeigu ten transliuoja, tada šauni kažkur žemyn, paspaudi, per YouTube žiūri. Šiaip tai tą žemėlapiuką aš dabar pagalvojau geolokaciją keičiant, vat NordVPN naudojant. Tu net gali tam tikrą žaisti sostinių mūšį su savo antra puse, ane? Bet tengi nepažymėta, kokia tai valstybė. Pist, vat ir žinai, Kosovas, nu pažymėk man Kosovą. Hujak, paspaudi, žinai, a, Albanija. Nu, Aš galvoju, šiuo momentu Tomas Okmanas sėdi ir taip, bro, šitas turi idėjų, šitas gerai. Tomai, mačiau, kad vakar dėjai 20k už kamolį, tikrai norėčiau darbuotis. Va, šiaip, dalykas geras, kitas dalykas apsauga, ne? Ypatingai jungiantis prie viešo naudojimo tinklų. Jungiausi irgi Ispanijoje prie daugybės Wi-Fi, kur man net, aš nežinau, ar tenai iš tikrųjų unprotected ir net pavojinga rašo, kažkokį tai įvertina mekas man meta, kad pakankamai nesaugus ryšys, bet kai tu esi su VPN-u, tai yra posaugiai. Nu, arba sako, kad absoliučiai saugu. Gali naudotis iš kiek? Iš 10 įrenginių? Dabar iš 10 buvo iš 6, dabar ne 10 įrenginių. Nu, tai nežinau, čia net galėjant 3 padalinti turbūt žmonių jau šitą reikalą, bet esmė, kad Taip, daug. Nežinau, einant per, sakykime, įdomesnius puslapius, kur kartais gyvenime tenka apsilankyti, ne, nebemeta tų, aš nežinau, ar tiesiog internetas patobulėjo, bet tų 100 lentelių, ten, žinai, increase, ten... Increase, decrease. Taip, nebėra kažkokio va tokių, nu, bet aš čia nežinau, ar su VPN yra susiję tiesiog. Galimai taip, tai apsaugo nuo tam tikrų pagundų. Taip, ir, arba būna, žinai, kaip paspaudi ir... Plum, ten 10 puslapių išmeta iš karto. Ir ten meta lentelės. Nu, tu čia tikrai įdomios klodus vartai. Pip, pip. Nu, žodžiu, tai va to kažkaip mažiau. Tu garsų bendrai, taip. Apie daugybę tų NordVPN naudų ir verčių esam kalbėję. Tai yra ir galimybė pirkti pigiau visokias įvairias prenumeratas, įskyrus BN plus prenumeratos, tu pigiau su NordVPN nelabai įsigysi, bet ar čempionų lyga, ar NBA League Passas, ar tai yra lėktuvų bilietai, ar tai yra YouTube'o premium. Tas pats viešbutis, jeigu užsienį, jeigu nori pasižiūrėti kažkaip už geresnę kainą, jeigu žiūri, kad kišenė netempia, gali pasimėginti su to žemėlapėliu. Taip, šiais laikais, aš sakyčiau, net tokie interneto beraščiai, kaip aš, tokius dalykus kaip VPN'as, o pageidautina lietuviškas ir greičiausias NordVPN'as, turėti privalo. Yra 30 dienų pinigų grąžinimo garantija, jeigu matysit, kad netinka, bet sunku būtų to patikėti, nes kaina yra
nedidukė minimali kavos podelio vertės už mėnesį su mūsų galiojančia nuoroda nordvpn.com pasvirasis brūkšnelis basket news. Mes jau eilę laiko tą nuorodą vis kelbėm, tai jeigu jūs dar to nepadarėt, keista. Gaunat papildomus 4 mėnesius prie 2 metų plano. Tai užsisako 2 metus. Per mūsų nuorodą. Su nuorodos kodu nordvpn.com pasvirasis brūkšnelis basket news ir gaunat 28 mėnesius naudotis. Jo, tai va čia tas vienas iš tų ginklų, ką Žalgiris dar ištraukė, bet tų rezervų taip jau nebėra tiek daug turbūt, ne, ką ir pats rinkėris sako, kad nu, reikės ir kitų to pagalbos, nes dabar Žalgiris važiuoja, kas Francisco, Gedraitis, Ūlė dabar kažkiek užlošė biški, nu ir priekinė linija kažkiek davė, bet tų rezervų reikės daugiau, daugiau ir matėm net antroji pusė, kad kai visi pastojo, tiesiog palimė ir pasidarė viskas statiška, šiek tiek apmygo ir pati... Sustojo turbūt, nes pastojo labai... Neteisingai, taip, aš supratau, kad iš karto tavo mintis kitur jau. Bet kai sustoja visi ir arena ir pati žaidėjai, ta antra pusė su Makabi buvo ta, kuri galėjo realiai būti prieš Milaną, ką Žalgiris padarė, galėjo išvaistyti tą pranašumą ir buvo labai arti to. Visi turėjom tą mintį, visi, ne? Man tai, aš toks sakau, man jau buvo nusimušęs ne, fokusas. Ne, neturėjau tokias minties. Man tai, buvo nusimušęs. Ten paskui mažėjo iki minus 9, ten... Kiek man tai buvo nusimušęs, minus 9. Nu, plius 9, taip. Taip, taip, bet ir aš galvojau, kad ten gali būti tikrai dar, bet nenorėjau prisileisti tokias minties. Ir pats Lanovas sakė, kad, nu, buvo šiek tiek to nerimo. Nes sustojam, tikrai sustojam, pasijautėm per daug patogiai ir pradėjom saugoti rezultatą, kas yra blogiausia turbūt tokiu momentu. Bet čia Milanas gali papasakoti. Man labai smagiai nuskambėjo čia mūsų vieno iš pliusų. Šiandien ryte mačiau Discord'e parašę komentarą, tai va aš tuoj paskaitysiu, įgarsinsiu. Aišku, dabar žinai, hype'as, visa kita, bet... Pabūkim tam hype'ą, viskas gerai. Taip, taip. Šitą savaitę tokia yra. Tai va Paulinijus Q, užsivadinęs žmogus, sako. Žalgiris yra 4-1, kai, ir jis atskaičiuoja, pagrindinis žaidėjas realiai nežaidė ir išvyko iš komandos. Vienas pagrindinių aukšto ūgio ir brangiausias žaidėjas Mailagič kol kas visiškai nedelivrina ir netrodo geriau nei prieš kažkiek laiko ant zapaskės paimtas Miniotas. Čia gal pasiginčiat galim, bet tarkim. Trečias. Trenerio numylėtinis ir vienas geriausių snaiperių Menikas dar iš esmės nežaidė. Faktas. Ir nežais, faktas. Ketvirtas. Kitas vienas brangiausių žaidėjų įgi irgi kol kas daugiau žaidžia prastai negerai. Turbūt irgi galima sutikti. Penktas. Lukas ir Birutis kol kas statistiškai prastesni nei pernai. Lukas senai tokių žemų skaičių nerinkęs. Nu, Lukas turbūt nieko keisto, čia jo toks vaidmuo. Birutis tikrai, jisai iš jo aktyvumo tu gali daugiau tikėtis. Jisai turbūt toks nebus visus metus. Tai čia penktas faktas. Šeštas faktas Paulinijaus, kad pagrindiniu centru žaidžia pensininkas, tai už šitą Paulinijau aš labai piktas, nes... Nes tu vyresnis. Nes aš esu vyresnis už Bryantą Dunstoną 4 mėnesiais. Atsiprašau labai, šitas žmogus ir yra labai jaunas. Ir tu jau nebežaidai. Pilietų, pelenų vėl iš šitnos pribarstės. Tai jo, bet žinai, čia Paulinijos sidėlioja tiek ir čia realiai visi rezervai, ką tu vardini. Tarsime, Brazdeikis tikrai bus geresnis, dabar žaidžia tikrai prasčiau, nei turėtų žaisti. Tas pats Menikas, nu jis pataikys tą trajekėlį, kad ir kaip Karlis turbūt nesitikė, bet ar... Kad... Pataikys, žiūrėkit, taigi aš nesakau, kad Menikas yra blogas krepšininkas, aš tik sakau, kad jis įdomus. Birutis bus tikrai turbūt geresnis atkarpom Lekavičius jau ten kaip... Nuo momento turbūt duos, neduos jam to šansų ir kaip jisai pasirodys. Tai čia visi tie rezervai, apie ką pasirinkėjo ir kalba, nebyliai. O Paulinė pakankamai gerai sudėlioja tas pavardės, kas turi dar pasistumėti. Ir tas pensininkas vakar, nu, ką turi, tą turi. Kai liko prieš jį Seiben Lee ir jis tą rankytę kištelį ir kamulį atėmė iš šio vidury aikštelės. Atrodė įspūdingai gyvai, paskui aš dar priejas pakartojimą pažiūrėjau tą momentą, kur sulėtinti rodo. Kai ten greitai viskas, žinai, vyksta, tai yra kas kita. Bet kai rodo tuo, žinai, katės instinktus, tu tos rankytės, pum, tokį. Bet tada sakyti, čia senį leopardo. No, čia jau leopardo. Čia jau jo. Čia jau reikia nenuvertinti. Aš tai su tėvuku, mano tėvuko mėgstamiausias žaidėjas yra Dunstanas. Vakar Mikaitis negalėjo eiti į areną, tai abonementą perleido mano tėčiui, žinai. Tai mano tėtis jį įsimylėjo, žinai, ir tėvukas tokia, sako, gera, jam labai patinka, jisai žiūri jį ir tokia gera paralelė, sako, jisai kaip dėdė toks, žinai, dėdė Bronius. Nu, Broniu aš sugalvojau. Aš girdėjau, kad jį Rubinį komandžio, kad dėdė yra vadinama. Jo, tai Broniu aš pridėjau, nes Brian Bronius toks, žinai, kaimo dėdulė, kuris šiaip labai ramus išlaikytas, žiauriai fiziškai stiprus, niekada pacanam, ten prieš pacaną rankos nepakels nieko, visą laiką už moterį, už vertybės. Žinai, kur kai reikia kapot malkas kaime, jis... Jo.
Tai nežinai, dar čia galiukas su viena ranka. Taip. Žinai, žiūri aplink jaunimas, ką aš čia dėdė ir aš... Leidžia vaikam patiem tvarkyti pirdą, motorolerį patiem, bet jeigu mato, kad kažką chimičina, su cigariuku prieis... Ne, kur mato, kad visą dieną jau krapštosi, tai prieina. Na, kažką, žinai, pajudins detaliai vietą įsistatę ir jis toliau, jūs čia žaiskit toliau vaikai su to motoroleriu. Jis jau padarė esminį dalyką, žinai. Buvo situacija, kam jis ten bloką tokiai sabačino iš nugaros? Nesorkinai? Kažkam, tai kur jau irgi žmogus jau I believe I can fly, patikėjęs, kad visas pasaulis nušvito vaivorištės palom ir iš nugaros dėdė Bronis pareina. Ir paskui reakcijėlė. Ne. Davai, dirbam. Tai va čia yra, žinai, jis niekada neturė Žalgirį skaičių kažkokių tokių superinių. Jo ir dabar vidurkį, mizerni yra. Bet tas žodžio tarimas, tas tokiais vat momentukais, pagelbėjimas, patirtėlė, sakom, stepautas jo lėtas, bet jisai žino, kaip suvaikščio tame lėtume, net kad spėti sugrįžti atgal į baudos aikštelę. Plius Žalgiris jį neblogai pridenginėja. Jeigu jisai toli išėjęs, jau tenai baudos aikštelę pasitinka koks nors kitas žalgirietis, kol sugrįž dėdė Bronius. O jau kai Bronius sugrįžta, ten jau maža niekam nepasirodo. Ir žinai, iš to, ką girdžiu, kaip Žalgiriai jį mato, sako, pernai su Heisu, tu dažniausiai nebūdavai užtikrintas, ką gausi. Tu gausi kažkokį neužtikrintumą, plaukimą. Čia tu žinai, ką tu gausi. Tu negausi kažko per daug, bet tu žinai, kad čia bus IQ, čia bus kur reikia nueis, kur reikia nenueis. Su juo yra viskas aišku aikšteliai. Labai aiškios limitacijos, bet ir labai aiškus užtikrintumas, ką tu iš jo gausi. Nu ir jau apie ką irgi kalbėjom, kad svarba rūbiniai, tai čia be kalbų, be klausimų jis yra... Sūlė svarbiausia du žmonės rūbiniai. Dunstan, žinai, yra kaip senas Sireikos Mercedesas. Jau kaina kritusi. Bet tu žaviesi? Taip, bet jinai važiuoja minkštai, jis erdvus, jis galingas. Taip, tai nebėra jau, žinai, dabartiniai mersai. Jo, yra geresnių, mandresnių. Bet tu važiuoji ir tau malonu. Čia atsimenu, kaip pas mus kėmė atvažiavus reikia, atsimeni, kaip mes aplink tą mašiną vaikščiojom, tai. Realiai mes tokie, wow, čia taip darosi, gale sėdinės lankėjosi, pirmino atgal, žinai, gale. Jo, tai tais metais kitaip dar nebūdavo treneriai. Neperšaunamas turbūt. Viskas būdavo, tai. Tokie mersai būdavo. Tai čia Dunstanas, taip, jis dabar jau gal realiai nebekainuoja, taip. Kaip dabartiniai mersai, bet blėt, važiuoja. Apie Dunstan dar istoriją iš Balonės. Gal tik prieisi iš toliau, nes buvo rungtynės ir vėlai baigėsi, jos baigėsi apie pusę 12. Ir žodžiu, Baloniai problema su taksi yra. Išsikvies taksi, nieks tavęs neveža už bet kokius ten pinigus beveik. Žmonių koncentracija didelė iš arenos važiuoti. Tai žodžiu, pusę 12 bandau kviesti taksi. Per Uberį 50 eurų, nu sakau, nu ką reikia, ko negeisiu pėšęs, ten pakankamai užmesti buvo, ne tada, kai buvo praeitą sezoną ta halė, užmesti arena. Mes vargom ir praeitą sezoną ten. Bet jūs gyvenam, bet ar užmesti, ne? Nepamenu. Tai va, tai esmė, kad tokia, žinai, nieks neveža čia, bandau pasistabyti vieną iš arenas einantį žmogų, taip etiškai paklaužinai, su mintim, kad gal pavežtų. Tas sako, kvies Uberį, sakau, ne, važiuoja tas tavo Uberis. Tada kitas taptų, kvies ten kitą, Free Now, tokia yra programėlė. Sakau, ir tas nevažiuoja. Ir žodžiu, eina trečias bičiukas, stabdau, nu, parodau, kur čia gyvenu, viską. Ir atpažino, čia sako, iš Basket News, jo. Ir sako... Užsienietis? Jo, jisai dirba į tą, į Balonės radijai. Radijai ir jisai... pateikinėja visą informaciją apie virtus tam radijai, dirba ir sako, tai galiu pavežti. Tai tapo mano išsigelbėjimu, kol kiti dar žalgiris ir gali prie arenas mačiau Lukorevo ir laukia, kol kažkas atvažiuos jų paimti, mane paėmė tas laimingasis bičas. Ir prakalbėjom. Buvo iš pradžių mintis, kad pames mane iki centro, aš paskui pėšęs pareisiu, bet išsikalbėjom tie, kad parvežė iki pat namų. Ir viena iš tų tėmų buvo Dunstanas, sako, sako, nu, kaip jums dabar Dunstanas, žinai. Jis įžaidė Bolonijai. Taip, praėsino. Nu, sakau, labai patenkinti dabar toks ir savo tokiu buvimu daug suteikė komandai ir turėjo gerų mačių sezono pradžioj. Jo, sako, mes to pačiu gyvenom irgi praeitą sezoną. Sako, matyk, kiek metų jam. Nu, jo, sako, mes visi atkirpėm dėmesį, 38, taip toliau. Sako, sezono startė ir mes buvom visi hype. Hype, kol ta energija, tas užsikrovimas iki sezoniniam cikle, jam davė labai daug pradžioj, bet sako, po naujų metų, hebrite, pamatysit, kaip jisai pasės.
Sako, visgi tas amžius, ne šiaip savo pasiai ir amžius. Sako, galimai jam viskai suduoda antroji sezono pusėj. Ir tas labai pasijaučia. Nu, apie kokį mes amžių pasijaučia. Jonai, aš palauksiu galiuką atsinešiu, nes čia tikrai jau šakės. Čia yra nepagarba. Ir tu žinai, tu klausai žmogaus, kuris nu, matė šitą visą iš arti. Aišku, kad ten turi savo vertinimą, bet kaip žmogų labai įmylėjo. Pats Dansonas turbūt irgi taip visi jie jautė aplink klubą, kad jis norėjo likt, bet Virtus pasirinko kitą pusę, nes tiesiog per mažai buvo iš jo vieno to sezono dalies. Jisai ten prie Jordano Mikį, prie Žydžičiaus. Pirmoji sezono pusė, sako, buvo geriausias mūsų centras. Nes Žydžičius iš vis šūda Minkė. Tai va, tai, bet sako, antroji sezono pusėj, nenoriu prikalbėti, sako, nieko blogo, bet nu, ruoškitės, kad gali jam duoti. Ruoškitės blogiausiam vaikai. Tiem pelenam, galimiem pelenam. Tai va, tai, tai tokia istorija, kur tu pažiūri, pavyzdžiui, pernai metus jo. Okay, jisai spalį startavo, žaidė ten ir po 17, paskui lapkritį 22 minutės, ten rezultatumas 7,7 taškos, lapkritį gruodį 4,5 ir pažiūri paskui kovą, okay, 3,2 taško ir 13 minučių jau belieka, balandį 15 minučių ir pusantro taško. Tai ok, mes, kaip sakom, ne viskas į statistiką atsirėmė, bet toks buvo pastebėjimas iš žmogaus, kuris tos visus įvykius buvo iš Bolonijos nušviesdavo. Bet Bolonija šūda Minkė tam sezone. Gal dėdėjai trūko plionkė, mes nežinom, gal kažkokiu tai buvo čia, čia tiesiog toks nepatogumų žmogaus ir nemalonumų komandos viduje, nors prie bankio ten jie atsigavo, a ne? Jo, buvo karpėlė tokia. Jo, bet tai, bet ten sudėtingas labai sezonas. Žinai, va tai, kad tu dabar kalbi, čia yra labai svarbu. Pasikartojant apie hype'ą, šiaip smagu pasidžiaugti tuo, kaip gyvenime yra dabar. Dabar yra pergalės, džiaukimės, geras žaidimas, džiaukimės. Mes visi puikiai suprantam, jau kas, bet Žalgirio žiūrovai gerai žino, ką reiškia nemalonus pojūčiai, a ne? Tai dabar pasidžiaukim. Bet aš manau, kad Žalgirio klubas ruošiasi tam, apie ką tu kalbi, ir nebereikalo yra ir Jankūnas, ir Navickas apie tai kalbėję, yra pasilikta pinigų sezono metu pastiprinti galimai ir priekinę liniją. Manau, kad apie tai buvo kalbėta. Ir aš galvoju, kad yra, jie tikrai turi tą informaciją, kurią turi Bolonijos radijas, kad yra numatyta pastiprinti šitą priekinę liniją, jeigu reikės. Ir galvoju, kad aš spėčiau, kad sezono metu Žalgirį turėtų atsirasti ne tik tai gynėjas, bet ir aukštaūgis. Čia mano tokia prognozė. Žinai, galų galės Smailagičius dar kol kas nieko neparodė. Irgi koks turi. Smailagičius? Alien. Alien. Tai va, tai dar yra tas pats Manek, kuris turi duoti irgi savo vaisą, aišku, ne centro pozicijai, bet esmė, kad dar tų rezervo pilna. Tai va, tai tu, žinai, tų istorijų ir Bolonija matosi labai jaučia pykti tokią Milano, nes kai Bolonija subirėjo ten 2-4 ar ten 2-6, ir tada Milanas atėjo Eurolygą ir perėmė tą tvirtą poziciją su ilgą laikę licenciją, o Milanas dabar metai iš metų gyvena, kas čia bus toliau ir nevavaryki kažkokių tokių žvaigždžių, kaip pasakoja tas bičas, kaip Klaiburnas, kad nu, tu būtum Bolonija galvoja, kas bus toliau, ne Milanas. Taip, kad Bolonija galvoja, kas bus toliau su mumis Eurolygoj. Ir kad jie neturi licencijos? Jie neturi. O, okay. Ir kad jiem reikia va, tokių kažkokių investicijų, tokių starų, va, kaip tas pats Klaiburnas, kad nu, jie būtų kažkuo žavus, okay, jie turi tas sirgalius, Bolonijos miestas turbūt vienintelis taip myli krepšinį ir permuša futbolą, tai, bet net ne tas groja aikšteliai galų gale, tau reikia kažkokių veidų, žvaigždžių ir kol kas visokių va, tokių ėjimų, kad tu kažkuo būtum žavesnis. Fintuku. Ir matosi, tas sakau, tokia priešprieša ir nemeilė, Milano jaučiasi ten apie Armani istorijos irgi, kad Armanis, Giorgio Armani tiek pridėjusių pinigų ir jau visi laukia, kada ten jį pasiems viršus. Kalbama, kad po 15 milijonų eurų per sezoną Giorgio Armani duoda. Ir sakau, tai ką, Balonė paskui gal permušnu, jeigu Giorgio Armani jau pasitrauks iš to vadovaujančių pareigų. Ne, sako, ten jau eina kalbos, kad ten Giorgio Armani jau yra tiek prikaupęs pinigų, kad dar garantuoja tam klubui ateitį, kai jam, nu, viskas jau bus. Nedaug dėjo, aišku, bet tas ateis ir kad bus dar 10 metų tiek užtikrinta, jau yra toks indėlis paliktas, kad dar 10 metų klubas vien galės gyvuoti iš Giorgio Armani pinigų po jo pasitraukimo. Tai tokia ateitis ten garantuota ir ten nesvarbu kas, ten nežinau, gali būti Messina, gali būti komanda dugne, bet tas kranelis atsuktas ir tas čiaupas pilnai. Pupsi pilnai kapsi iš jo. Tai visokių va tokių istorijų ir toks, žinai, kur gali būti subjektyvu, tas iš Bolonijos, jisai myli tą miestą ir tas tokia nepykanta yra vis tiek Milanui. Mm-hmm. Tai tokių istorijų pripasakai. Geri plėtkai, čia įdomu tikrai. Nu, tai va. Vakar fanai Žalgirio arenoj po pirmo kėlinio skaičiavo, kokio dydžio yra Žalgirio spurtas sudėjus pabaigą Milane ir pradžią su Makabiu. Tai ten skaičiavo, kad
plus 50, dar daugiau. Tai taip, Žalgiris... Nes ten pabaigė 50-20, čia pradėjo, nu gerai, čia antram kelnim buvo 32-7, tai taip. Čia yra 8-2-2... 7-2 Ne, 8-2-2-7 Ne, tai 50 plus 3-2 Ai taip, 8-2-2-7 50-50 Čia nereikia, pas mus buvo net čia tai mes tą, kad Twitter'e Euro Devotion paskaičiavo šitą reikalą kad čia turbūt ta atkarpa su Žalgiriu ir plus ta jų pradžia dabar kad per paskutinės 34 minutės Milano komanda atsilieka 51 tašku. Tai ta 34 minučių, 4 tai minučių atkarpa. Iš kitos pusės, nes Milanas irgi du kėlinius su Efesu jau po dviejų kėlinių turėjo minus 20. Tai va, tai 51. Tai Žalgiris turėjo žiaurinę pradžią, tiek Milanas turėjo baisį blogą pradžią tai šią savaitę. Tokių dviejų, iš dviejų rungtynių paėmus tą viduriuką, tai jų atkarpa buvo 45 įmesi taškai ir pralysi 96. Tai 51 taškas minus. Šiaip tai graupu, kad Milanas tokia komedija virtės. Bet vėl prie Žalgirio pasikoncentruojam dar. Apie Giedraitį užbaigiant dar mintį, žinai. Šiaip Trinkieris, kadangi nėra kuklus žmogus, čia toks jo panašumas su mūsų podcastu, kad jis irgi nespinduliuoja kuklumu. Jis tiktų pas mus. Jisai tiktų. Oi, čia ketvirtas būtų fantastika. Nežinau, ar mes tik tai turim milijoną per sezoną, bet... Bet ar sutilptume šitam kambarį visi tie kiekvieno ego ir pasisvaišėjimai jų? Bet tai nuo to laimėtų tik tai žiūrovas, aš manau. Šitas kambarys garsėja kaip ego kambarys. Į šitą kambarį atėjo tik tai su ego. Čia ne vėl tai paminkšinimui sudėti. Čia dar vadinsim. Čia sugeria ne tik garsą, bet ego, ir ego. Ego. Jo, tai va, tai Trinkieris iš tikrųjų pats yra pasakęs, kad tai yra nauda Lietuvos krepšiniui, ką jis daro su Dovydu Giedraičiu. Ir šitas, galvoju, net jo sakinys yra šiek tiek per mažai akcentuotas. Vis dėlto taip išreikšti Dovydą Giedraitį kaip įžaidėją, dabar jau starto penketo įžaidėją, su tokiu krūviu pasitikėjimu, minutėmis ir užduotimis, kaip tai padarė Andrėja Trinkieri, kol kas dar niekam nebuvo atėję į galvą. Galbūt ir pats Dovydas Giedraitis nebuvo tokios sportinės formos, patirties ir pajėgumo, koks yra dabar. Tai vis dėlto mums, Lietuvai, turinčiai tikrai šiokių tokių problemėlių su žaidėjų poziciją... Nu, nepriklausomybės atkūrimo. turėti tokią medžiagą, kokią dabar iš Giedraičio molio lipdo Andrėja Trinkieri ir pats Dovydas Giedraitis savo pastangomis, yra fantastika. Lietuvos rinktiniai ateičiai turėti tokio pajėgumo gynybos specialistą šiuo metu turbūt geriausiai besiginantį Lietuvos gynėją apskritai pasaulyje iš to, ką mes turime. Mes neturim geriau besiginančio gynėjo. Samai Lūčiai mirė. Umamras jų nepanėti. Defender. Taip. Defender, da. Nes jie kažkaip mėgsta tuos žodžius paimt angliškus ir neišverti. Tai kaip mes lietuvina, dar kaip defenderis. Ai, dar Gomelskiui noriu perduoti linkėjimus. Sakė, Žalgiris yra dugno komanda, tai Gomelskiui nežinau, tau gal kažkas tai išvers, bet pašoltų. Tai va, tai ir va, ir mes turim tokį bičią dabar Žalgirį, kuris tikrai Lietuvos rinktiniai bus vertinga figūra, aš manau. Ir dar įdomu, kaip jį išnaudos, tarkim, tai pačioj rinktiniai, žinai, čia dabar išnaudoja Žalgiriukė, viskas tvarkoja, treneris daro jo, net ir tas pasakymas, kad darau krepšinio labui, net ir gal atkirtis tiem Balčiūno žodžiams, ką jis įsakė apie Trinkierį pasamdymą, kad čia eina prieš Lietuvos krepšinį, tai smagu, aišku, čia kaip galvoji, pavyzdžiui, tas pats, žinai, Grigonis buvo irgi daromas iš antro į pirmą, kuris gali būti tas ball handleris krepšinio terminais. Tai, o čia turim Mario Grigonį plus gynybą. Ką kalbu apie Giedraitį? Kak, Gabriel? Norėsi? Kažkaip. Ne, nenorėjau, tikrai iš rusiškai taip nekalbu. Ne, čia labai įdomus podcastas. Jo, vyručiai, Žalgiris šiaip, skaičiukai labai faini yra. 80 sezonas, jubiliejus, vakar pagerbtas ir Vladas Garastas. Žalgiris startuoja Eurolygoje net ir istoriškai labai stipriai, dėl ko mes čia taip užsihaipinę ant tos pradžios. Mes nežinom, galbūt Žalgiris baigs sezoną rezultatu 4-30. Nu, čia būtų, wow. Ir tai okay. Būtų tiesiog įdomu. Netikėta. Mažu, mažu. Bet dėl ko jau dabar šitas startas yra istorinis. Nu, jūs įsivaizduokit, kiek nutinka per tokį trumpą laiką. Milane Žalgiris sugrįžta istorinėme sugrįžimo trileryje iš filme Minus 27. Ir jau kitą savaitę mes užfiksuojam startą 4-1, tai dar gali būti nepabaiga. Kitą savaitę į Kauną atvyksta Belgrado Cervena Zvezda, gali būti ir 5-1. Tai modernioje Eurolygoje, čia jau skaičiuojam 25 sezonus turbūt, 20,
5 turbūt, 25 gautusi. Žalgiris taip gerai startavęs yra tik tai 4 kartus, jeigu aš gerai paskaičiavau. Maždaug 4 kartus. Tai mes kalbam apie atkarpą tik tai po 5 rungtynių, čia imuta. Taip gerai nestartavo nei Sabonio laikų Žalgiris, 2-3 ketvirtų sezone, kai Sabas baigė karjerą ir mes vos neišėjome finalo ketvirtą, nei Jasikevičio Žalgiris, kai mes patekome finalo ketvirtą. Tada Šaro Žalgiris startavo 2-3. Bet Šaro garvežys lietai įsivažiuodavo, tai mes tų rezultatų domenėjimam. Tai per paskutinius 12 sezonų Eurolygui Žalgiris tik vieną kartą startavo šitaip gerai. Ir tai buvo prie trenerio Martin Šile. Jeigu per 12, tada dar Plazas buvo 5-0 startas. Bet tai aš jau tas darbiškiai anksčiau, dėl to 12 paėmiau. Su Martinu Šileriu beje dar yra vienas sutapimas tarp Martino Šilerio Žalgirėje ir Andrėja Trinkierį Žalgirėje. Jie abudu jau buvo ant žmonių viršelio. Jau Andrėja spėjo? Andrėja yra šios savaitės, O ką tai signalizuoja? Lėma per daug sutapėjimų, senį, kaip gerai paduosi teismą Trinkierį Žalgirį, jau matau. Šileris pirmą kartą, kai pateko, kada jis buvo palesuotas po savaitės? Po pirmo grajus, po svelio grajus. Tai va, tai jisai, ar tą pačią savaitę gal net buvo ant viršelio? Dar 4 metus neišvažiavo Šileris šiandien. Stebėjo praraktas kilutė. Ir sekė paskui dar visur skirtingus lėktuvus skraidė. Tai va, bet antras treneris, kuris jau ant viršelio. Bet tą dalyką reabilitavo Giedrius Žibėnas. Tada jisai buvo patekęs ant žmonių žurnalo ir toliau tęsė darbas. Nepateko į KMT Final Four? Tada, man atrodo. Gali būti. Nu gali, bet esmė, kad kažkiek reabilituoja, tai kol kas, žinai, tai Trinkierį dabar nuspręs, į kurią pusę nueista. Tai va, tai rezumuojant, prieš Šilerio Žalgirio startas 2020-2021 sezone, tai prieš 3 metus, buvo netgi dar geresnis. Trinkis gali tai pakartoti, Šileris startavo 5-1. Bet sutikit, kad skirtumas jau dabar yra tarp to Žalgirio ir šito Žalgirio, nes prie Šilerio mes į tą 5-1 reagavom, nu taip negali būt. Kažkoks toks jausmas buvo, kad per gerai žaidžia šitas Žalgiris. Šitas Žalgiris tokio jausmo nesukelia. Tu žiūri, kad tai normalios pergalės, kur mes turėjom ir galėjom tas rungtynės pasimti. Taip, ten minus 27 nesąmonė, bet šiaip nu, prieš rungtynės tu vertinai realiai galimybės nugalėti Milano Emporio Armanį ar Virtusą, ne? Tai sakykim, kitą savaitę Trinkierio Žalgiris gali pasiekti 5-1 ir tai būtų pakartotas Šilerio rezultatas. Dar kitą savaitę tą galima ir pagerinti. Ir dabar jau tik tai yra klausimas. Ar šitas Žalgiris yra pajėgus pakartoti geriausią visų laikų startą? Ir tai buvo prieš 11 metų, kuomet komandą treniravo Žuanas Plaza, kuomet Žalgiris buvo sukišęs daugiausiai pinigų per klubo istoriją, bet kurių neturėjo. Tų pinigų tiesiog neturėjo, nes Romanovas jos nupešė į Monopolio babkės dalino žaidėjams ir paskui tas klubas subirėjo tą patį sezoną. Tai tada Žalgiris startavo 5-0 2012-13 sezone ir vėliau buvo 8-2 per 10 mačų 8 pergalės. Tai čia yra Romkos dalykai, kuriais mes netikim ir ačiū Dievui, kad jo ieško Interpolas. Ir ten, aišku, turbūt jau Planzos atveju, ten buvo 6 komandų grupė, ne? Kad pirmas buvo ratas 5 ir paskui kitas ratas vėl tie patys 5 varžovai. Tai, žinai, net nelabai gali, ir vertinti. Tu patenki į kokią lengvesnę grupę ir tu su tom komandom žaidė antrą kartą, tai čia yra kas kita. Tai va, tai istoriškai per visą Eurolygos istoriją Žalgiris žaidžia realiai kokį 4 pagal gerumą kol kas startą ir jis vis dar turi potencialą būti pats geriausias. Dar vis gali tai būti. Va, o šiaip pats populiariausias Žalgirio startas, pažiūrėjau, per paskutinius 15 metų yra 2-3. Per 5 rungtynės. 2 pergalės, 3 pralaimėjimai. Buvo ir 0-8 kažkada. Kas labai galėjo būti realu, ir šitą sezoną realiai galėjo būti ir 3-2, ir 2-3. Jeigu taip visiškai varant dievai medį ir su pačiu Olimpiakos, Žalgiris paskui grįžo po to pirmo kelnio, ten buvo tiesiog kelių metimų klausimas, jeigu būtų Žalgiris sukrytę, tai gal ir būtų užlaužę dar tą patį Olimpiakose. Taip. Tai va, vyručiai, pasidžiaugiam, bet manau, kad labai neužsikabinkim ant to dar. Aš nežinau, kažką vyruką turės dar šeštadienį aptart. Juolab, kad žinai, ir ta situacija, kad išvyko Wallace'as, vakar Lukai kalbinai, ne? Čia tas buvo pirmas priėjimas po Wallace'o išvykimo prie komandos, tai toks, realiai, jeigu, žinai, mum buvo šokas, tai komandai irgi buvo šokas, dėl to, kadangi Volasas kaip ir buvo viskas tvarko, jisai turėjo tas prastas rungtynės su Olimpiakos, kai surinko minus 8 naudingumo balus, bet tada, žinai, irgi svarsto ir Rubinį, kad
nu, nejaugi taip greit galima pasiduoti. Ok, faktas, kad galima, tų psichologinių problemų turbūt būna ir juos palaužia stipriai, bet pasiduoti konkurenciniai kovoj, tai nelabai kažkaip tiki aplink, kas yra komandai. Tai keista visiems buvo, nes jisai nerodė jokių ženklų, kad tai būtų kažkoks žiauriai užsidaręs, ar tai būtų žiauriai liūdnas, ar kažkaip emociškai parodyti šitą komandos draugam, kad kažkas yra ne to. Plius dar iki to išvykimo ten ir tarpusavį kalbėjosi ir diskutavo, kaip čia įsilieja, kaip čia tau sekasi, kai kurie ten žmonės, kad nu, bandė integruoti, palengti adaptaciją, kokie klausimai galbūt reikia išspręsti. Tai viskas lyg ir buvo tvarkoj. Tai esmė, kad nu, visiems ta šokas, ta mintis ir rūbiniai apie tą karjeros pabaigą kažkiek pusę lūpų buvo girdėta, kas irgi vėl sunku priimti. Nes jis priimti. Jis pasakė būtent komandos vadovams, treneriui, kad baigiu karjerą. Jis būtent taip ir pasakė jiems, kas irgi buvo šokas. Išgirčiau faktas, kad jis taip pasakė. Ir jis berods, dar tebėra, man atrodo, Kaune, dar buvo matomas bent jau pastarę savaitę, tai šiam dienom turi išvykti. Turi išvykti, tai esmė tokia, kad įdomiausia, kaip Žalgiris sitarė, šito nežinau dar, neteko padiskutuoti, kaip susitarė, nes realiai Žalgiris galėjo labai lengvai išspręsti šitą klausimą, jeigu tarkim jisai nori perskelti kitą komandą, tai jeigu nori nustraukti, tiesiog pasirašai, kad tu negali perskelti kitą komandą šitą sezoną, sutarti tokią nustraukimą, jeigu tu jau keli tokio ultimatumą, kad nori išvykti. Tai Žalgiris galėjo labai lengvai parodyti tokią poziciją, kad tu tada didi parašą ant tos sutarties, kurioje yra šitą sąlygą, kad tu šitą dieną nežaisi Eurolygoje arba kitam Europos klube, jeigu tu nori šitaip išėjti. Ai, tu sakai, kad ne tik tai, kad, kaip sakyt, išeit ant nulio, taip, ne, taip, kad niekas taip, niekam nieko taip, neskolingi, bet dar, kad dar ir tu niekur žadi nežaisti. Taip, ne? Galėjo būti toks. Bet taip nepadarė. Aš nežinau, kol kas sakau, ne, tik iš diskusijos gimė toks punktas ir jisai tikrai yra toks tvirtas ir logiškas, kad Žalgiris galėjo parodyti tokią poziciją arba galėjo, tarkim, susigražinti pinigų sumą, ką sumokėjo, galėjo būti viena pozicija, arba kita, kad tu tiesiog nepersikils kitą Eurolygos komandą ir tu išvažiuoji Ameriką, žaisk Ameriką. Man šitą temą tokia nemalonė yra, nes vis dėlto sakau, mes analizuojam tikrai akivaizdu, kad didelės giluminės žmogaus psichologinės problemas, bet vis tiek įdomu, kokio tai gilio problemos, jeigu net nebuvo galima jų išspręsti, žinai, bandyti spręsti. Mes visgi negalim visiškai atmest, kad yra ir kitas variantas. Kad tai yra teatras? Kad tiesiog jam netiko miestas, jo žmonai netiko miestas, netiko ta aplinka. Kažko kito tikėjosi ir jam tiesiog nusprendė, kad jam to nereikia. Bet visiems šokas, kad per greit visą tą sprendimą. Būtų iki naujų, tai, nu, gruodžio mėnesį kažkas tokio, ok, bent kelių mėnesių toks didesnis tarpas, dabar ta imtis labai maža ir taip greit nuspręs, kad tu jau nenori čia būti, tai keista šiek tiek. Tai va tas labiausiai visus ir pribloškė, kad labai greitai visgi ir tas pats Dunstanu pasikalbėjau, tai sako, per karjerą esu matęs tokių dalykų, bet Dunstanas taip sakė. Taip, per karjerą esu matęs dalykų, bet jie labai reti. Ir sako, kad nu, tikrai keistai atrodo šitas išsiskirimas. Tai va, tai ir dar bandžiau ir Tairono pusę paklybinti, sakau, su mintim, kad Žalgiris pasisakė, išplatino viešą pranešimą, kad nutraukė dėl tų asmeninių priežasčių krepšininko. Tai man lygiai pakartoja ir Tairono pusė, lygiai tą patį, kad Taironas išvyksta dėl asmeninių priežasčių ir kol kas nieko nesiplečia. Nors ar norėtų išgirsti galbūt, ok, nelenant labai ten detaliai kas, kaip ir kur, nes visgi sakau, asmeninių priežasčių tas motyvas man tai, man kaip vertinančiam žmogui žodį, tai skamba rimtai ir nelabai norisi kapstytis po tokius dalykus, bet jeigu čia bus ta korta tokia, ir labai rimtai ištraukta ir bus jas užaista tam, kad tu tiesiog išvyktum ir norėtum palikti šitą miestą, šitą komandą, tai bus liūdna. Tu pasakėjai, kad Dunstanas per karjerą yra matęs kažką, tai aš taip tai tiesiog pagalvojau, kad kai Dunstanas pradėjo žaisti profesionaliai krepšinį, tai Dovydas Giedraitis tuo metu ėjo į antrą klasę. 8 metai? 8-9 metai. Ar trečia, gal, nu kažkas. Na, jo, jo. Nu, žodžiu. Jo, daugiau čia gandų buvo apie Žalgirį, buvo pasirodė ir pranešimai apie Francisco susidomėjimą Francisco iš kitų Eurolygos klubų, bet šita informacija bent jau krepšinio užkuliusiuose iš Žalgirio pusės yra griežtai neigiama. Tai čia net nebuvo apie tai, kad susidomėjimas, tai ar čia vertime kažkur kažkia klaida ir labai lengvai mūsų kiti portalai pasigavo, bet esmė tokia, kad ten labiau buvo turbūt pasvarstymai apie tai, kas yra rinkoje, atsivertus, nežinau, Eurolygos statistiką ir pasižiūrėjus, kas juda krūta iš pirmų numerių ir ten į tą straipsnį Mundo Deportivo
buvo įtrauktas ir Francisco, ir T.G. Shortsas, tada iš Saragosas ten pirmaujantis toks gynėjas. Bet esmė, kad čia nu, nėra logikas absoliučiai. Jokios, jokios užklausos Žalgiris net nėra galės. Jokios net nėra tokios dabar, okay, dabar kai viskas sekasi, Žalgiris net nežino, kiek galėtų turbūt pasiūlyti kažkurį komandą, kad jie perleistų tą Francisco jiems, nes tos išpirkos įsitraukta nėra, ypatingai tarp Eurolygos komandų kalbant, kad būtų perėjimas, tai tas pats Šorco perėjimas nėra realus, Francisco iš vis išvykimas šiai dienai absoliučiai nėra realus. Ir čia tiesiog yra absurdas, čia lygiai tas pats, kas buvo pernai, kai pasirodė kalbos, kad Evansą kažkas perpirktų, kai kažkam kažko reikėjo. Ten buvo Feneris, man atrodo, apie naujos metus, kai Šaras atėjo. Ten bet čia tiesiog ir tada Žalgirio pozicija buvo tokia ir čia yra, nu tiesiog tai neįmanoma. Aš manau, jie puikiai įsivaizduoja, kokia būtų fanų reakcija. Tarsi jie turi galvoti ir apie tai, kad jiem reikia pildyti areną, jiem reikia tų pačių apie galės galvoti, čia nėra, žinai, kad lengva ranka to tokius žaidėjus, ne, čia jokia ranka tokio žaidėjo nepaleisti, tiesiog tai yra neįmanoma. Žinai, kaip Romanovas pasakytų, ot, lagaminčikas, aš suprantu, kad nenustatyta yra... Ne, šiandien neturim labai daug Romanovo referencijų. Jo, aš suprantu, kad yra nenustatyta sutartį Francisco išpirkimo kainą, iš vis išpirka nenumatyta. Bet, nu, jeigu atvažiuoja lagaminukas, atsidara ten 1,5 milijono eurų, nu, kaip Paulius Jankūnas, sakyt, ačiū Silveinai, pats atnesi daiktas. Nu, žinai, aišku, mes kalbėjom, kiek kainuotų sudeginta Žalgirio arena, nes fanai. Arba vainikai aplink areno jo izoliuoti. Žinai, nėra tas išpirkos, bet nebuvo ir pasigna pernai, kai Žalgiris paleido, bet sutarė už 500 000. Tai dabar Žalgiris tikrai, manau, nei už tiek nepraleistų. Nes tas sutarimas kainavo sezoną iš esmės. Nu, bent jau tariamai galėjo taip būti. Jo, tai dabar aš nemanau, kad irgi čia neįmanoma realiai. Aš ką pajutau už komandos, tai kad šitas dalykas yra neįmanomas, kad Francisco būtų išleidžiamas. Pats Francisco matė kažkiek vieną akim šitos gandus. Čia negandai, čia realiai buvo pamąstymas vieno žmogaus, kuris susidėjo karščiausias pavardės į tekstą, pasigavo mūsų žiniasklaidą, ko reikėtų taip aklai nedaryti, vertinti racionaliai ir, nežinau, pasiklausti kažkokių šaltinių, kuo jie disponuoja ir kiek ta informacija yra legitimi, bet esmė, kad neįmanomas Silvino išvykimas ir nu, čia nėra nekalbos. Neįmanoma. Negalimas. Ačiū. Ne, aš manau, kad nelabai įmanomas. O tai klausykit, tai įmanoma, kad išvažiuotų Francisco, ne? Dabar va šiai dienai? Jo. Nežinau. Ne. Fanai paskandavo vakar Francisco pavardę, man atrodo, bičias gerokai susijaudino. Ir būdos neįmėtė. Ten šiaip buvo labai jokingas epizodas, dėl to, kad... Jis iš keturių... Iš keturių vieną pataikė. Tik vieną pataikė. Nes... Eilinį kartą suveikė sena gera ta traktuotė, kad tu gali sugalvoti apimetimą jau po pražangos ir tada teisėjas turi vadovautis taisyklių raidė ir skirti 3 baudų metimus, kas yra absurdas. Ir aš dar vakar pagalvojau, kaip nesunku tą įspręsti. Nu juk įrašai į reglamentą taisyklių, kad arbitras pats nusprendžia, ar tuo metu žaidėjas logiškai galėjo atakuoti, ar jis tikrai ruošęs atakuoti, o nesugalvojo atakuoti pamatęs pražangą. Viskas, palieki teisėjui spręsti ir tu išsprendi visas šitas nesąmonės. Aš suprantu ir Katašo bykti po to, bet aš, žinai, o, padėt. Techninė labai gerai. Ačiū. Nu, taisyklės. Geras teisėjas. Taip. Bet tada, aišku, žiūrovai pradeda skanduot Francisco, tas dang į lanką. Štangą. Jo, štangą gaunasi. Tai va, nu, labai geros nutaikytės. Laukiam atvažiuojant Servenos. Manau, kad čia bus geras toks pasitikrinimas, kokioje iš esmės situacijoje šiuo metu esam, nes jau ir apšilta yra. Jau paprastai tų 5 rungtynių ir užtenka, kad po truputį pradėtų matyti tikrąjį vaizdą. Nu, ne mes, Dovydas Giedraitis, Trajakų 65% sezone, ne? Viskas stabilizuosis. Šiaip pažiūrėkime ir į tuos realius skaičius. Žalgiris Vaigo, tiksliau Tutis Sabonis kalbėjo apie 90 taškų vidurkį. Nu, aišku, čia buvo hiperbolė, bet šiuo metu tas vidurkis yra 4 blogiausias Eurolygoje. Žalgiris meta po 75,2 taško, tai blogiau meta tik tai Feneris 75,02 mažiau. Alba, kas nėra komanda šiandien dienai, ir Virtus, viskas. Pat Žalgiris to pačiu praleidžia mažiausiai Eurolygui. Tai ant to kol kas ir lošim. Po 70 taškų tik tai prasileidžiam. Tas 5 rungtynių, jo, tas taimtis tokia, jinai, jau ir gavom į snukį, ir davė Milanui atgal į snukį, gavom nuo Olimpiakos. Čia tu šustavus, ko terminais jau. Dabar jau reikia nušėti ant rimtą. Snukį, blėdė. Tai va.
Ir žinai, kaip sakyt, kiek dar daug keisės. Aš pamenu, mes tą podcastą darom jau 7-8 metai, tai visada pradžioj būna kažkas, į ką vėliau viskas išvirsta visai kitaip. Nu, arba labai blogai, paskui pasidaro visai normaliai, arba atvirkščiai. Žinai, kiek yra viskas trapu, vat labai lengva papasakot kažkokiu būdu. Net ne kažkokiu būdu pataiko Bolonijai vieną iš tų trijų tritaškių, kur galėjo pataikyti, išeinai pratesimą laimi. Tada nuvažiavęs į Milaną, Žalgiris nesukuria to stebuklo, parvažiuoja su dviem pralaimėjimais. Kas čia būtų darėsi? 1-3. Tragiška išvyka, te žaidėjas nepajuda, tas nepalošė, Trinkieris toks anoks, Jankūnas irgi grybas. 84 metų babulka iškėlus plakatą geriau Trinkierį, jis kūrinos. Dabar Dovydas mūsų karžygis, būtų ten kitokie turbūt atitinkami plakatai. Na, aš pasirašyti 5 metų kontraktą su tokiu gaidžiu. Jo, tai čia viskas sakau, nuo savaitės iki savaitės, tai palaukim kitos savaitės. Keisim irgi melodiją ir da galėsit komentaruose rašyti jūs čia vėl nesąmonės. Jo. Bet atsiminkit, kad džiaugtis gyvenime reikia, kad ir mažais dalykais. Ne visai sutinku su Trinkierį pasakymu, kad apie pergalę galvojam vieną sekundę. Ne. Čia yra Trinkieris. Nestebina pasakymas, kad Trinkieris sakė, kad nu, čia galima įvesti kontekstą, kad po pergalės jis į spaudos konferencijai buvo paklausęs, kuo labiausiai džiaugiasi apie šitą pergalę, kuo galima, nežinau, už save užvesti gerai nuotaikai, sako, galvoju tik tai vieną sekundę, o pralaimėjimai yra išlieka dienom, mėnesiams, visam gyvenimui. Taip. Ką, vyručiai, dar šią savaitę šiaip, kadangi, aišku, Žalgirio akcentas didelis, tai mes čia daug prapliurpėm, bet dar šią savaitę tikrai reikėtų pasidžiaugti, nuoširdžiai pasižiūrėjau Lietkabelio rungtynės, nemaniau, kad žiūrėsiu pergalę, nes vis dėlto buvo žaista prieš grupės lyderį, vieną Europos taurės lyderių, 4-0, 4 pergalės turėjusią komandą iš 4 galimų, Lietkabelis be 3 žaidėjų, 2 iš jų starto 5-to, Kovleras, centriukas Briksas atrodo pavadė. Briksas, bet jisai nelašė savo startį, jisai slaužė ranką. Ten bet potencialo starto 5-to, sakykim taip. Lavrinovičius. Ir be Lavrinovičiaus sugeba nugalėti rimtą varžovą. Ir, blemba, man tai labiausiai Andrija Stepanovičius iš tų rungtynių įstrigęs yra. Jeigu čia Žalgiris turi savo Dunstano senelį tokį, 38-erių, tai ten jie turi irgi toks jau... Geras. Miklovas. Geras variantas. Kiek jam 40, ne? Andrija Stepanovič. Ne, 38 gal kokie. Irgi, žinok, 37, man atrodo, palauk. Andrija Stepanovič, kad jau zdiatko, zdiatka. Jisai sakė, jeigu Lietkabelis būtų baigęs karjerą. 37. Gruodžio 18, 38 jam suvais. Kaip iš karto, žinai, bedi 40, žinai. Aš taip irgi, žinai, sakau, bedu. Čia, bet žiūrėk apie tave, jeigu sakytų, čia tau 40. Ir dar žinau, o, čia man toj palauk. Bet ir tada tu pasidarai jautrus, turbūt, nuo 35, ne? Jeigu tau sako, 40, palauk, man 5 metai dar lygo, tai ką tu man jau duodi 40? Tai va, tai tas dėdulė, tose rungtynėse, irgi viskas pasisulėtinta, jis toksai, žinai, kaip senas, didžiulis tas toksai vežlys, jau net ir šiek tiek apkalkėjęs, toks nepajudantis, bet viską daro lietai, užtikrinti ir dėl to, kad labai didelis, tai tos mažiukus, vežliukus darbiškai ir pameto į šalį, žinai. 11.8 atkovoti kamuliai 4 asistai, bet kokie jos įstukai, arenos pranešėjas Ladelis net vienu metu pradėjo rėkti, Andrija Jokič, Stepanovič. Taip sakė? Tokiam lygijo. Nu tikrai, mato aikštelę, bičias nerealiai. Užsivedęs, ten nubėga, ten to dėjimuką tokį darbinį, tai patampa dar tą lanką, nubėgdamas, visas toksai, žinai. Pecarsis pataiko vidutinis. Čia irgi toks, ne, judesiukas, visi tokie savam. Jo, tai Lietkabeliukas tokį padarė seną gerą Virginijaus Šeškaus manevrą, kai nėra kam žaisti, tada žaidžia tie, kas yra. Man atrodo, žinai, kad atvažiuoja visi, aš ir galvoju, kad atvažiuos čia lyderiai, vėl nušluos Lietkabelį, bet pažiūri, sustoja, visi kažkiai įsiblaškia, Lietkabelis ant bangos. Ta arena gal dadė tam prieš tuos varžovus. Jis slegia iš tikrųjų. Ten, aš nežinau, baimė kažkaip. Ten noris yra žančių kalbėto. Kažkaip fobija sukelia, ten iščilpia tos talentus, kažkaip pakyla. Nežinau, tikrai žmonės, kai kurie ten, nu, ten prastai labai atrodo, nes ir tam pačiam ir Partizanas turėjo problemų. Tai Partizanas kažkada ten gavo 30 taškų, man atrodo. Turėjo dalykų, tai ta arena... Irgi yra, žinai, jeigu sakom, sirgaliai šeštas žaidėjas, arena septintas, tai realiai ten yra kažkas tokio. Ten jo, ten reikėtų kunigo. Tik tai va, su sirgaliais kažkaip, aš dabar žiūriu, 1700. Mažokai, panevežim, mažokai. Ten mačiau, kad ta aktyvių sirgalių grupė tikrai užsikūrė, užaugo, ten ir Facebook'e. Ir paseno kai kurie. Kažkurie taip išėjo jau, bet esmė, kad ten jie kūrėsi,
Tik norėtas didesnio palaikymo, ne vien tik su Žalgirio Ryto ar tais pagrindiniais varžovais Lietuvoj, bet palaikykit Lietkabelį. Jo, tai... Nes panevžiai problemų netrūksta, meras out. Out? Out? Taip, tai tu taigi atsilikęs, taigi viskas. Dėl piknaudžiavimo. Rytis Mykolas Račkauskų. Kas pasakų, kur jau kažkada buvo out ir vėl out? Kuris negalėjo, bet ėjo. Kur kažkada mūsų kolega netyčiai išleido titrus meras ir biškeliai vagiuks, tai tuo metu turėjo atsiprašinėti labai už šitą klaidą. Tai dabar neteko galimybės trejus metus, jeigu neklystų dirbti valstybės tarnyboje. Ir dar bauda 15 gabaliukų ir dar patarėja irgi gavo 3 metus tą patį. Nes dirbo savivaldybė mero naudai, toks yra traktatas. Nice. Tai, ar stebino patį? Aš tai žinok, galvoju, kad Purlys, gal net Martynas Purlys turi menį, Lietkabelio vadovas, gal net po šitos naujienos tai biški... Nes jam skirdavo Lietkabeliui šitas meras ir savivaldybė 300 kavalkų. Tai gerai, jų maštabais blogai, nu, tikrai. Okay. Tai gal ten dabar biškė buvo padidinę, bet vis tiek Lietkabelis verkdavo, kad nu nacher. Ir šis nebuvo pats geriausias, reikia galima drąsiai teikti, būdavo meras ten, kur pergalės, kur medaliai, kur taurės, o kai reikia padėti komandai... Kasa palaida. Špyga taukota. Bet iš to savaitę reiškia Lietuvos politikoj su teismai, žiūrėjau, kokia pilna reikalų iš Matiešaičio sūnaus atėmė tuos sklypus, kur prisichimičinė buvo, pasakė vyriukai. Taip. Taip. Čia visgi ne džiunglių įstatymai galioja, čia galioja Lietuvos Kaunas, įstatymai. Kaunas, aš negaliu patikėti, kad Matiešaičiai kažką chimičino, tu man niekaip neįrodysi. Ne, tai faktas, čia tikrai to niekada nebuvo, bet teismas įrodė, kad buvo ir žodžiu ir atima. Tada galutinis verdiktas Eligijaus Masiulio byloje, žiūrėk, irgi skaliuzys jėdi žmogus. Bet Masiulis dabar koks į Katašą panašus, šakės čia, nu, čia tikrai visai toks ten vaidas. Ten ta aplinka tikrai duoda savo, nes visi tokie, žinai, ten turbūt nebus su šypsino, kai tau nuosprendžiai. Kurlenskis irgi sėdi, blecha, čia žinai, niekad nesisakyk lasdos, terbos ir ubago. Ir tirmos. Tirmos, žinai, aš galvoju, sakysiu, niekad nežinai, kas iš tik žino, čia reikia užjausti visgi žmonės. Ir galų gale dar kas buvo iš politikos. Petras Gražulis balsavo prieš Ukrainą, prieš paramą Ukrainai, dėl ko, nes čirškelėjo telefonas. Čia tik žvengiam iš ironiškai jau, bet kaip jis aišina, čirškelėjo telefonas, paspaudžiu balsuoti ne, nes nesupratau, už ką balsavai. Ai, nes jis norėjo tiesiog, jis pagalvojo, kad jis paspaudžiamas mygtuką atmes telefonas skambutį, ar ne? Galbūt, bet esmė, kad čirškelėjo telefonas, paspaudžiau ne ir nesupratau, už ką balsuoji. Žiūrėkit apie paramą Ukrainai šnekant, labai rimtas iš tikrųjų aukcionas, Mantas Bartuševičius čia buvo užsukęs tikrai gerą karuselę ir dabar vat, kaip tik ką tik gavau skaičius, kiek iš viso tame aukcione buvo surinkta pinigų, tai kontekstas labai trumpas, Mantas Bartuševičius tiesiog pakvietė žinomus ir nežinomus žmonės duoti jiems svarbius daiktus aukcionui, kuriame surinkti pinigai yra skirti paramai Ukrainai. Ir tame aukcione apie 100, man atrodo, skirtingų dalykų buvo gauta, kurios Bartuševičius savo Facebook'e sukėlė aukcionan, tarp kurių buvo ir tokie eksponatai kaip 98-9 pergalingo Eurolygos sezono Eurolygos kamuolys. Tiesa, ne tas originalas, su kuria buvo žaidžiamas finalas, bet po pergalės finale tą kamuolį padovanojo Andriui Kubiliui, atrodo patys žalgiriečiai, ir su visų Ednio, Būvio, Štombergo, Zideko ir kitų čempionų parašais. Tai va toks kamuolys, pavyzdžiui, vakar buvo parduotas už 30 tūkstančių eurų. Jo. Čia turbūt yra visų laikų Lietuvos rekordas, kalbant apie aukcionę, nupirktą šokį sporto objektą. Nu, čia reikėjo keli dokumentus jau, bet... Nu, bet aš neprisiminčiau fakto, kad kažkas būtų pirkęs už tokius pinigus šokio sporto memorabiliją Lietuvoje. Nu, gal, žinai, kada galėjo, kai Žalgirio buvo bankrotiniai koncertai tie visi, kur Sabas sakė eilėrašti jūroj kamolių. Tai gal tada galėjo būti kažkas panašaus, vat už kokį nors tenais Arvido Sabonio piršto apsaugą atiduotą. Nu, bet, nes ten žmonės tiesiog rėmė. Bet aš dabar žiūriu šitą aukcioną dėl to kamulio ir žiūriu, kad Karolis Iškevičius buvo pasiūlęs 700. Kaip tai jautiesi 700 prieš 30 tūkstančių? Aš kada pamačiau... Ne, tai pradžiai aš pasiūliau 700, tada kažkas pritagino Tomo Okmaną. Ateina Žalgirio vienas iš savininkų ir taip 20k parašo. Ir aš taip stiga... Žinai, čia tavo tas manevras buvo kaip tas Simpsonų gifas, žinai, kur senelis įeina į barą, apsisutė išėjo. Ginai, jo. Bet tada aš galvoju, kad atėjo, žinai, kas nusipirko tą kamulį? Aš taip dar vienas komentaras. Agro koncerno komercijos vadovas Arnas
Radzevičius pavardė, ne? Tai čia Karbauskio kažkas. Taip. Nu, spėkime. Ir jisai ateina ir parašo 30K. Ir turbūt tada Tomas Sokmanas irgi... Ne, nereikia tiek. Bet tada ateina Radzevičiai, ne to Arno. Ir taip du, tris tokius veidukus susimaščius, susimeta ir pritagina savo vyrą. Ką tu čia darai? Bet žodžiu, faktas, kaip Lynas pagarba vyrui... Ir agrokoncernui, nežinau, ar tai suderinta su jais ar ne, bet nu, vis dėlto tai yra, supranti, už tą kamulį, okei, okay, bet čia yra parama Ukrainai. 30 kavalkų, labai gražu. Čia šiaip dar labai geras toks, aišku, nukrypimas Agnė Kulitaitė, žinot, visi socialinės erdvės. Seksualiai aktyvi moteris, taip sakykime. Mokytoja, norėjau. Ir mokytoja, taip. Moteris. Ne vieną pamokė. Ir jinai dėkoja po to posto, kur buvo kamulys ir tai, kur 30 tūkstančių nupirktas. Dėkui už aukcioną, ne tik geras darbas, bet dar žymiai kokybiškesnis Tinderis. Tikiuosi dar daugiau su sportu susijusių dalykų. Mm. Supras Tinderis, kad tie, kas turi pinigų, jau buvo iškelti į viešumą visų pavardė žinomas ir aiškus taikinėjau. Iš viso Mantas Bartuševičius surinko aukcionę už visus parduotus daiktus, tarp kurių nemažai krepšinio atributikos 70 tūkstančių eurų. Tai tokia vat paramėlė Ukrainai iš šito aukciono, bet dar atsirado kažkoks tai bičiukas, kuris naktį pasakė, apvalinam iki 80. Tai kažkas dar žada užmesti, tai vat tikėtina, kad jeigu nepasikaršiavo, tai 80. Bet tu žiūri, čia dalyvavai, žiūrėk, kalniečių marškinėliai, tu laimėjai juos ar ne? O laimėjai ar ne? 800, 850, 900. Jo, aš vakar naktį už 900 eurų nusipirkau, čia iš tikrųjų yra istoriniai marškinėliai, vat galim juos parodyti žiūroms, ir aš net taip apsidžiaugiau vakar, čia buvo pusė pirmos nakties, kai aš juos galiausiai jau matau, kad paėmiau. Ir tau parašė, netrukus susisieksime, Mantas Bartuševičius oficialiai. Pats. Tai yra, supranti, aš net, o kuo jie yra ypatingi? Tai yra 2007-2008 sezono Žalgirio marškinėliai. Tie tokie patys negražiausiai man tuo metu buvo. Man kaip tik gražu. Nu, man tokie kažkokie atrodo salotas. Nu, yra, yra, bet čia retro. Labai retro. Dabar jau, aišku, tiek metų praėjo 17 metų, žinai, aš net parašiau kalniečiui, sakau, klausyk, sakau, ar čia tikrai yra taip, kaip aprašyta? Nes aprašyta, kad su šitais marškinėliais jisai žaidė Toronte prieš Toronto Raptors tuo metu, kai Žalgiris darė turą NBA ir žaidė prieš Washington Wizards, Toronto Raptors ir Golden State Warriors. Ir dar Eurolygoj, taip pat, kaž galvoju, ta pati Maikė, ką jūs ten Maikių neturėjo, zulinot, nes dabar ten dažnai keičia tos marškinėlius. Sako, taip. Sako, žaidžiau ir NBA, prieš NBA klubus tada, būdama žalgiriečių, ir Eurolygoj. Plecha, čia, sakau, čia neįkainami tie marškinėliai, žinai. Nu ir galvoju, sukasiu dantis, gintariai nieko nesakysiu, iki pusantro K aš pasikausiu dėl jų, to labiau, kad gražus tikslas parama Ukrainai, žinai. Ir, vat, už 900 aš jos nukoviau, tai dėl to smagu, bet pusę pirmos dar įsijungiau pasižiūrėtas rungtynis Žalgiris Toronto Raptors. 2007 metų, kai dar Grigas treniravo. Kokie veidai. Dežoanas Collinsas. Marko Popovičius, Tanoka Berdas, Markus Braun, Markus Braun, Dainius Šalenga, Jonas Mačiulis, kuris tarp kitko, ir kokios rungtynės, likus truputį daugiau nei 2 minutėm Žalgiris prieš Toronto Raptors, Toronte, pirmauja. Jūs įsivaizduojat? Nu, ten kosmosas ir kalnėtis, dar tarp kitko, su tais marškinėliais, kuriuos dabar nusipirkau ir pasikabinsiu, per Rašo Nesterovičių išveda į priekį Kauno Žalgirį viename iš epizodų, žinai. Mačiulis per Kalderoną sodina Trajakus, ten Raptors irgi istorinė sudėtis, Kapono, Kalderonas, ten Nesterovičius, Delfino. Čia istoriškai blogas. Tai. Tragedija, ta prasme, tik tai tokia ir galėjom bandyti veikti, bet tai va toks, žinai, sezoniuks. Nu ir va padalyvavau. Dar įdomu tai, kad Songaila Wizards žaidė tada, kai Žalgiris buvo draugiškai mačia su Wizards. Tai tada, jau tada tokia erdvėje susitiko Songaila su Žalgiriu. Jo, jo, jo. Man atrodo, ir Rytas tą ar kitą, gal tą sezoną irgi žaidė. Buvo, buvo ten tai prieš Amerikos komandas. Tai prieš Warriors. Tai gal kitais metais jis žaidė. Gal kitais, jo, jo. Tai va, tai tokie reikaliukai, o šiaip tai tam aukcione dar mačiau, buvo ir legendiniai, dar sovietinių laikų Žalgirio žaidėjo marškinėliai, ten, nežinau, kurio ten tiksliai. Bet labai daug tokių krepšinių atributų. Daug, reikia. Čia matau ir Jeručio buvo, ir Sabonio to paties iš 2004-2005 sezono. Nežinau, ar čia tikrai Sabas su jį žaidė, gal čia proginį. Va, čia apie šitos tai, jeigu 4-5 tai nežaidė, nes reiškia, jis tais metais, taigi išlikas, gali paliudyti, jisai buvo pasiruošime, bet po pasiruošimo nusprendė, kad jisai baigė karjerą. Aš esu girdėjęs tokį gandą, kad 2004-2005 Sabą užvaikė ir kad jisai dar galbūt norėjo žaisti.
bet maždaug, ai, bet čia gandas, kad tiesiog tipo tas tempas, kuriuo Žalgiris norėjo žaisti, jau Sabui nebetiko. Maždaug buvo galima prisitaikyti ir galbūt Sabas dar būtų sužaidęs. Nu, bet čia kita istorija. Jo, ar yra tie marškinėliai dabar, ką tu sakai, bet jie istoriniai iš 77-78 metų sezono. Žalgirio marškinėliai, kur čia tik tai numeris ir Žalgiris Kaunas žužyta, bet įspūdingai. Šiaip sveikintina idėja labai pagarba Mantui. Vienas įdomesnių tokių aukciono prizų, nu kaip prizų, prekių, buvo Tautvydo Kubilius, kolega Tautvydas Kubilius, per Manto Bartuševičiaus aukcioną šitą patį atidavė butelį vyno, kurį jam atsiprašymo progą įteikė Žalgirio treneris Andrėja Trinkieri. Ir netgi toksai mini skandaliuks ten kilo, kad Trinkieri sakė, kad čia yra... Iš rezervo specialiai progai. Iš rezervo specialiai progai. Nenusipirksi bet kokią marketą. O paskui mačiau, kad surado žmonės, kad vyno teko 17 eurų. 16,90. Už kiek kažkas nusipirko? Ir čia turbūt po to skandaliuko jau nieks nebesivėlė ir man tas parašė, kad anoniminis statymas 300 eurų kažkas pasiūlė. Tai jau turbūt nebenorėjo kažkas jau, ai, va, Tadas Vaitelė galim net pagarsinti, 30 pasiūlė už šitą bankį. Tai jeigu anoniminis statymas, tu pasakai Tadas Vaitelė. ne, Tadas Vaitelė paskui permušė 300. Tai šitas viskas vieša, bet kai vertin šitą reikalą, nežinau, kur atrodo vėl. Ir mačiau vėl Kubilį ten prieka iš to, kur vėl bičas... Kam tu pakišai Trinkierį? Kodėl tu norėjai kažkaip pasididžiuoti, kad tu gavai tą dovaną ir čia bandai šituo reikalu patekti aukcioną ir neva pritrauk pinigų. Ir žinai, su visa ta istorija, čia labiau istorija yra didesnė nei tas butelis. Bet žmonės visi koncentruojasi, ant kiek pigus tas butelis yra, nes jis buvo pristatęs labai skambiai. Tai ir Tautvydas vėl pateko į tokią poziciją, kur, vėl žmonės išputė burbulą. Bet gal Trinkieri tikrai, gal jis jį pasiėmė iš Italijos, ane? Užmovė tą kojinę. Nu, ta kojinė, man atrodo, originaliai dedasi, ne? Vat mes uždėkim tas nuotraukas, kad žmonės matytų, apie ką mes šnekam, bet esmė, kad gal jis tikrai nežinojo, kad Lietuvoje čia easy gautą butelį. Nu, gali būt, gal jis tikrai iš Italijos įprasinėjo. Gal, aš vėl šitos pusės žiūriu, Trinkieris viską, ką daro, jisai atrodo, kad daro Max unikaliai. Max, nieks nėra darę šitą dalyko kažkada prieš tai. Tai bet Lietuvos krepšinio tai nieko naujo. Ta prasme, pažiūrėjau, dabar vyks suvedinėjimai į sistemas, kuriems nėra analogų pasaulyje. Tai irgi viskas labai unikaliai daroma. Tai, visok, tai dėl to labiau... Kiekvieno žmogaus gebėjimą save pateikti. Tai labiau išpusas reikalas yra labai populiaru. Palauk, žiūrėjau apie Balčių vėlą, ne? Nežinau. Ai, dar apie Balčių. Kleiza oficialiai patvirtintas federacijos darbuotojų ir Lietuvos rinktinės vadovų. Surprise, surprise. Moterų rinktinės vadovų Marius Tamolis iš LCC. Mhm, parengė, sakė, išskirtinį planą visą. Mokslinį darbą, kaip gaivinti moterų krepšinį. Nes mūsų federacija vien tik tai mokslo ir gyva, man atrodo. Mokslinį. Aš tikiuosi, bet o tas planas, kur prieš 3 metus buvo jau nurašytas, nes ten irgi jie turėjo... Jonai, tu mane erzini, ten yra 3 žingsnių programa. Bet jinai siekia Los Andželą, ar ne? Kelintam žingsnį mes dabar? Antram. Antram pasiduodam. Pasiduodam ir tada atsigulam nugaros ir apsimetam mirusiais, toks yra planas. Tai va, tai šitie patvirtinti štabas, kad du žmonės, Pačesas ir Šernius, plus Deividas Rinkevičius turės dirbti fizinio rengimo treneriu, tai šitie, tas menka štabelis bus tik langui, vasarą įsiplėsis. Neatmetama, kad ir tas pats Giedris dar pasijungs galbūt. Giedris koks žibėnas? Giedris galima į vasarą, jeigu ten vėl mėgins krūtinti. Ar lauks kolos, Giedris, nežinau, iš Balčiūno, kada kitam kartui. Tai apie Gustą Maskoliūną Vaidas Šeponis užsiminė. Bet žiūrėkit, o ta viceprezidentai visi irgi patvirtinti. Tai dabar Rolandas Skaisgirys keičia Liną Kleizą. Linas Kleiza buvo praeitoj kadencijai vienas iš 7 viceprezidentų. Dabar tapo rinktinės vadovų, dabar ateina Rolandas Skaisgirys. Tai lieka visi tie patys, Gedvydas Vainauskas, Alina Domaitytė. Tie visi, o, kur... bet ir Pačėsą kažkas turi keisti, ar ne? O kodėl jisai treneris asistentas? Nu, tai jau tai ką, Kleiza vadovas? O kodėl Kleiza tada turi keisti? Jo. No. Tai irgi keisti. Pareigos nesu... Va čia geras klausimas. No. Va čia jau klausimas. Va čia kaip ir nemaišo Kleizai tas pareigos. Man įdomiau, ar Kleizai šitoms pareigoms nemaišo podcastinimas. Bet nemaišo, nes tada aš lieku be donos vaikam. Tiksliau su dona, bet sviesto ne. Nes čia labai stipriai kertasi, ne? Ne. Ne. Viskas gerai. Gerai. Tada gerai.
Iškirpsim šitą. Ar apie tos viceprezidentus kalbant, pats matau, net ir Linas gal net ir yra prikalbėjęs apie šitą tokį institutą ar tą valdymo organą, kad jisai realiai buvo neveiksnus. Tas visus trejus metus, ten keli susitikimai, ten buvo to darbo, nėra tiesiog liaudiškai tariant tos skambiausios ir garsiausiai kalbančios pavardės buvo sutrauktos į federaciją, kad tiesiog tos aršiausiai puolančius, aršiausiai kritikuojančius laikyti prie savęs. Senas tai gal, geras metodas. Tai gal tiesiog Linas pažeidė esminę kovos klubo taisyklę, nekalbėk apie kovos klubą. Mhm. Tai Linas pakalbėjo apie viceprezidentą ir... Tai va, tai kam jie atskaitingi, nežinau, bet mes kažkas atskaitos negavom, ką tie viceprezidentai nuveikė, nes žinai, tada žiūri Vainauskas toliau, kažkas apie kažkas darbus nelabai girdėti, pačėso irgi indėlis, nežinau, ar skautino, ar kažką darė. Tai kelia klausimų tas toks institutas. Aš žinok, biškai čia su jumis nesutinku. Todėl, kad čia yra visuomeninės pareigos, čia yra Balčiūno ginio pajėgos. Balčiūnas subūrė šitą sensėjų konglomeratą tam, kad patys aršiausiai ir garsiausiai kalbantis Lietuvos krepšinio žmonės būtų šiek tiek tylesni. Nu, juk mes tas pavardės analizavę. Visi tie žmonės, ar mes kalbėsim apie, nu, klausykit, Gedvydas Vainauskas, Remigijus Milašius, Tomas Pačėsas, Linas Kleiza, nu, visus juos turėti arti savęs buvo naudinga vien dėl to, kad jie pirmiausiai nebūtų nenaudingi, net nekalbant apie tai, kiek jie ten dirbs ar nedirbs. Tai čia kitas dalykas, jie algos už tai negauna, pareigos visuomeninės, niekas iš jų daug nieko nesitiki ir tas, žinai, toks, nu, patariamasis balsas, lai ir būna patariamasis, o ne ten super darbštus. Mes čia iš jų negalim nieko reikalauti, jie net pinigų negauna, žinai. Bet esmė, tu veiki, nu, turi veikti krepšinio labui, bet kažkokie turi veikti dalykai, jeigu niekas nevyksta, pats žmonės sako, kad nevyksnus tas organas, nieko nevyksta, nei kažkokių susitikimų, nei tų diskusijų. Tai mes kalbėjom dar prieš tą organą, tai aš, kaip sakyt, tarkoj, pastatant ant tarkoj, bet tiesiog dabar, na, erekcijos. Aš nežinau, ar teisingai. Nesakėlė, ta prasme. Mintis kažkur. Bet... Mintis įspūdingi buvo išrutuliuota, fantastika. Ja, tai. Tik tai nežinau, ar skaniai skamba tiesiog. Taip. Nu, žiūrėkit, aš tik žmogus. Taip būtent. Aš esu tik žmogus. Aš tavęs neteisinu, labiau tavo mintis. Aš netikčiau į tą viceprezidentų būrelį. Už ką tu norėtum būti atsakingas? Aš labai daug kalbėjau. O ką tu įneštum parsakyti? Užtildytum mane. Tai dabar jau tu per daug kalbėjai. Tu jau prisikalbėjai. Dabar jau tu vaikelį prisičilbėjai. Ne, o kaip sakė, o dabar tu laikykis. Jo, jo. Tai visas pasaulis už mėnesio išprotės dėl didžiųjų išpardavimų, didžiausių metų nuolaidų, juodojo penktadienio, visa kita. O mes tokie visada buvom kitokie. Greitesni už kitus. Greitesni, pralenkė laiką. Taip, taip. Žingsnį priekį. Mes sakom, klausykit, nu koks skirtumas, lapkričio gale ar spalio gale viską išsiparduoti. Tai mes išsipardavinėjom jau dabar ir jau dabar galite skubėti shop.basketnews.lt. Nuolaidos iki 40% viskam, visai basketnews atributikai. Čia vaisminis momentas, man kaip sakau, ir būna. Skelbė į juodą į penktadienį, pažiūri nuolaidas 10%. Nu, apie ką tai? Kokias čia nuolaidas? Čia turėtum iš pagarbos man duoti prie kaso šitą, kai paklausiu, ar gali teta man duoti nuolaidą. Taip, 10% tikrai, nu, vien už paprašymą. O kai tu duodi per juodą į penktadienį, nu, atsiprašau, man tai čia nepagarba. Bliamba, vyrai, pataisykit mane, bet juodasis penktadienis, tai čia yra ta diena, kada amerikėnai pasiutusiai bėga vienas kitą vos negreudami, lydami per galvas. Diena prieš tai atšventė padėkos dieną ir tada kitą dieną jau bėga. Nuo stalo eina prie eilių. Kur dvi babulkos, tos televizorius tampa vieną kitą pusę. Taip, ta mikrobangė tampa per vieną galvą. Nugrantą sudūštą, nu ir nieks. Jo, nu tai tada viskas aiška. Tai pas mus Basket News'e, juodasis penktadienis trunka pusantrą mėnesio. Ir mes jau pradedam jį dabar pat, jau jis yra prasidėjęs. Mūsų elektroniniai parduotuvė shop.basketnews.lt visai atributikai taikoma visoms mūsų prekiams, nuo maikonų iki džemperių ir taip toliau, 40% nuolaida. Tai sutikit, gerbėmėjai, kaip pasakytų Viktoras Uspaskich, kad tai yra tiesiog unikalu. 40%. Dabar apsirūpinti ir sau, sezonui, kašės žiūrėjimui ir galbūt dovanų kokiam tėvukui. Kalėdos. Būsimom kalėdom, jo. Iš anksto pradėti planuoti dovanas tikrai niekada nemaišo. Ir čia yra tas pats geriausias metas, kad sutaupyti paskui to laiko ir negaišti jo, kada tikrai reikia artėjant šventėm, tai ir daugybė džemperių, ir marškinėliai, ir skirtingi dizainai, ir spalvos, ir viskas. Aš daužau savo per kelią ir koją šokinėjau. Atsargiai, nes Audrius kaip padaužė meniskas dabar jau, kaip girdžiau, parėja.
Ja, tai tikrai nueikite ir pamatysite daugybę skirtingų modelių, kuriais galite pasipuošti arba papuošti kitus. Tai patys modeliai gražus, aš kaip žiūriu, nu iš vaizdus, tie žmonės, čia žiūri pats Karlis dalyvavęs fotosesijoje. Taip, ir tenai ir damos, ir džentelmenai, tikrai rimta fotosesija buvo, taip kad visą mėnesį, kiek čia truks, Black Friday mūsų elektroniniai parduotuviai iki to tikrojo pasaulinio juodojo penktadienio. Nepraleiskit progos, vat gal net tokį džemperiuką pasimti, ne? Ne, tokio nėra. Tokio nėra. Gaila, bet yra daug kitų, pavyzdžiui, tokio irgi nėra. Tokio, nežinau, kur žinai būna, Amerikoje net reikia uždengti, kad nematytų. Taip. Taip, kad nieko nėra, kas yra, kas yra čia. Bet yra daug viskas portale. Nes realiai viskas yra atimta iš pardavimams. Šiaip yra šitas dalykas. Realiai tempiam iš namų, nes jau tokia paklausa. Viskas tos dėžės iš čia, aš matau, kaip važiuoja, nespėja kraut. Tikrai fantastiškai žmonės perka prekes. Taip. Pirk prekę lietuvišką, nežinau, ką dar galima pridėti. Klausykit, moterys, noriu dar pasidžiaugti vienu dalyku, manau, kad ir jums jisai visai turėjo patikti ir mačiau žiūrovų sulaukė gero tokio visai vertinimo. Tikrai vienas prieš vieną mūsų intelektualusis krepšinio šou, krepšinio viktorina, intelektualiuoju nelabai to pavadinčiau, bet... Tikrai neblogai startavo, tai buvo mūsų pilotinė versija, kurioje dalyvavo mūsų kolegos Urbonas, Mikaitis, Katilius ir Miklovas. Kaip ten viskas klostėsi, galit pasižiūrėti, nes mūsų YouTube kanale ta laida yra tikrai fainas. Toks sakyčiau, kas ir kodėl, auksinio proto, 6-0 milijonas, taip ir ne, toks mišinys tik tai perkeltas į krepšinį. Mes galvojom, kad gal net šito nerodysim, buvo tokių visokių minčių, nes sakėm, padarom pilotą, pažiūrim, kaip šviesos veikia, kaip grafika veikia, visa kitka. Ai, paleidom. Dėl to visi atrodom plius minus kaip bomžai. Plius minus kai kurie tokie ir esam. Ir va, tai... Bet žaidimas buvo rimtas, klausimai buvo rimti, atsakymai buvo rimti. Mes, net nebijoju, kiekvienas iš keturių labai norėjom laimėti. Taip, nu ir mes atrodo, kad gal net vat, basket newsas padarysim tai, ko nėra buvę iš esmės krepšinėje, tokios, vat, tokio stiliaus krepšinio viktorino. Būsim pionieriai. Būsim pionieriai ir norėtųsi, kad žmonės registruotųsi. Tai kol kas tai yra tik tai mūsų pliusams skirta registracija ir tik tai mūsų BN pliusai, BN plus sistemoje, Discord'e, Facebook'e gali rasti registracijos formą. Vėliau gal pažiūrėsim, gal integruosim žmonių iš pašalės, bet... Kam integruoti iš pašalės, kai ir šiaip tų pliusų yra per 8000. Tai va, tai registruotis galit, žaidimą žaisim, filmavimas jau greitai, o kalbant apie tuos pliusus, tai mes senokai dėkojam mūsų tiem ištaigingiesiam poną Milašim, kurių turim dafiga su biškio. Aš dabar naujoj sistemo jų nebegaliu. Nauja sistema, jo, iš tikrųjų nauja atvaizduojamas. Naujos kainos? Naujos kainos galų gale, taip iki lapkričio trečios dar galioja sena metinė kaina, tai matau, kad tikrai labai aktyviai pliusai keičiasi iš tų savo buvusių mėnesinių naryšių į metinės, kad tą kainą ilgesniam laikui mažesnė užsirakintų, iš esmės užsirakini visiem metam ir mėnesinė kaina gaunasi 4,17 eurų. Pigiau nebus. Šiaip grasilimas nuskambėjo. Paskutinis raginimas toks gal kažkokį. Taip. O ką mes turim savo garbės lentoje, tai yra tokius žmonės ir tokias pavardės. Paskaitom po vieną visi garbingai, bet su tempu, gerai? Jo, bet aš matau, kad trupučiuką dar vat visgi supranti su atvaizdavimu nelabai gražiai, nes peršoka į kitą stulpelį. Tai va, tai yra Marius UAB į solitą. Labai nekokybiškas meistras Mingaudas. A, sindronomija. Kaip tu taip šokinėjat? Greičiau, jopšik. Screenshot LT. Kaip tu šokinėjai? Marius iš Mačiūnai UAB. Milaševičius. Marius Milaševičius iš UAB Mačiūnai. A, BXA buvo? Ne, davai. ABXA, NT brokeris Balys Kesminas, Raskaksi LT, Screenshop LT, Arvidas iš Punsko, Dominikas iš MB Audom, Marius iš Tepalų bazės LT, kuris pagaliau man padarė nuolaidą po 10 kartų kartojimo. Tom, Vytautas Ratkus iš Ratkaus klinikos, Viktoras Šumerliovas, Justinas Bakas, Povilas ir ponas Veidrodis LT. Tarp kitko, Vytautas Ratkus man vakar parašė dėl galimybės susitvarkyti dantis, tai noriu kreiptis į žmonės, kurie galbūt gali įstatyti atgal retainerio vėlutę. Gal yra kokia ortodontė laisva, nes tikrai negerai.
Dievaži, turbūt gana, taip? Nu, kas toliau, palauk dar savaitgalį italų dvikovą. Italų dvikovą Andrėja Trinkieri versus Alessandro Magro. Magro. Sekmadienį. Galvoju, gal reikia nusivežti vakus. Žiūrėjau, bilietų nemažai išparduoto jau Twinsbet arenoje. Variantas? Bet į parketą tu norėtum vesti. Nu, bet bipročiai. Tai čia vat ir padėsi dviejų mėnesių algo, ne? Seni, jau kalbėjom apie tai. 550 eurų parketinė vieta. Viena. Nu tai reikia proto turėti. Bet žinai, gal tu atsisėsi šalia Giulijos? Blema, kažkada Giulija į ofisą pasikvietim už 400 padainuoti. Gal aš jau geriau taip pasikvietim. Dar kartą pasikvietim. Ir dar su dukra atvažiavo. Dar su dukra. O dukra, nu nesarba. Gerai, tai... Iki...